Labą dieną. Labai džiaugiuosi jūs visus čia matydama. Štai jau antri metai, kai rudenį mes, mūsų biblioteka, pasitinka su Kantu. Pernai mes tą konferenciją, skirtą Kanto kūrybai, minėjo su tą konferenciją savo bibliotekos veiklo šimtmetį ir tai vyko spalio šiemet rugsėjį. Taip pat labai liūdna, kad jau yra antri metai, kaip pasaulis ir Lietuva ir mes visi esam suspausti pandemijos gniaužtuose. Aš manau, kad Kantas ir šiandieninė mūsų konferencijos tema, Imanuelis Kantas ir jo epocha, yra nepaprastai aktuali šiom dienom. Dienom, kai pasaulyje sklinda susipriešinimas, kaip sklinda įvairios sąmokslo teorijos, kaip paniekinamas mokslo pasiekimai ir tiesos. Kantas galio ir atnešti naujų įžvalgų. Man įdomių minčių sukėlė žinomo pasaulyje mąstytojo, mokslininko, rašytojo, amerikiečių rašytojo, Steveno Pinkerio proto amžiaus knygos mintys, kurias aš norėčiau gal ir nelabai labai suglaustai tą pagrindinę idėją perteikti. Jis rašo ir teigia, kad be abejo, be visų aimanų pasaulis kas kart gyvena geriau. Ir tai yra ir tose šalyse, kur yra atsilikę, Afrikos ir kitose. Nes lyginant su amžiais praeities, žmonės vis vien mažiau serga, mažiau badauja, ilgėja jų gyvenimo trukmė. Ir įdomiai jis pasukė savo tą mintį, kad už visą šitą mes turim būti dėkingi apšvietos amžiui ir apšvietos amžiaus idėjoms, kurios iškėlė proto galę, mokslą ir humanizmą. Ir taip pat jis ten kalba apie tai, kad šiandieninis pasaulis labai trapus ir kad daug yra įmanų, ir daug melo ir netikėjimo tikrovė ir mokslų. Ir vėlgi, kad iš tų susiskaldinimų ir visa kita jis teigia, kad vėl mums gali būti pagalbos ranka išties grįžimas ir įsigilinimas į apšvietos epochos idėjas. Ir be abejo, kad vienas iš ryškiausių to laikotarpio pasaulio asmenybių tai buvo Imanuelis Kantas. Todėl dar kartą manau ir antrinu, kad šiandieninė konferencija yra be galo aktuali ir kad ji mums tikriausia bus suteiks daug minčių, apmąstymų, parems mus morališkai ir kitus. Gaila, kad mes šiandien dėl pandemijos galim tik tai nedidelį būrį žmonių sutalpinti, bet noriu pasakyti, kad vyksta nuotolinė transliacija ir aš tikiu, kad yra daug prisijungusių, klauso, gal studentai, kiti žmonės. Ji bus patalpinta, galės toliau žmonės pasižiūrėti. Taigi, dar kartą visus sveikinu, dėkoju, kad jūs čia atvykote. Laukiu malonaus bendravimo ir įdomių pranešimų. Dabar toliau perduosiu mikrofoną šios konferencijos organizatoriai, mūsų loretai. Labą dieną, gerbiami dalyviai, gerbiami svečiai. Dabar norėtume pakviesti sveikinimo žodį tarti gerbiamą filosofą Arvydą Juozaitį. Prašom. Kol kas tik sveikinimo, ne pranešimo. Tai labą dieną. Šita biblioteka, kaip žinom, turi tokį vardą, kuris įpareigoja. Ir manau, kad kiekviena konferencija tą įpareigojimą platins, stiprins ir mes dar daug ką padarysime. Dėkuoju nuoširdžiai direktoriai, iniciatoriams šitos konferencijos ir apskritai
tą intenciją bendrauti su karaliaučiam, kuris dabar yra nukirstas tas bendravimas. Reikės jį atnaujinti ir kanto šaknį mes ne tik tai senelio turimame kape matysime, kuris čia pat užkampa, bet ir pasaulyje, kuris vadinamas minties arba proto pasaulyje. O jo visada trūks, nes jausmai pasaulį rengiasi pražudyti. Tai kol kas sėkmės ir klausysimės turbūt vieni kitų ir dėkui Jums. Labadiena, gerbiami konferencijos organizatoriai, dalyviai, svečiai, būsiu šios dienos konferencijos moderatorė, esu daktarė Ernesta Molotokienė ir norėčiau jūs visus pasveikinti su jau gražia kasmetine Klaipėdos miesto kultūrinė tradicija tapusią mokslinę konferenciją, kurią organizuoja būtent Klaipėdos miesto savivaldybės viešoji Imanuelio Kanto biblioteka ir kuri būna skirta įvairia aspekčiams, daugia krypčiams Kanto filosofinių idėjų poveikio ir reikšmės tyrimams. Šios dienos mokslinės konferencijos tema, kaip jūs matote, konferencijos programoje yra Imanuelis Kantas ir jo epocha, filosofinis, istorinis, kultūrinis kontekstas ir ši tema numato išties plačią aprėptį ir platų probleminį spektrą, ką ir įrodo šios dienos pranešimų temos. Išties nuostabu, kad šiandien su mumis savo įžvalgomis ir naujausiais tyrimais mielai sutiko pasidalinti skirtingų Lietuvos universitetų jaunieji tyrėjai, būsimieji ar esami filosofai, doktorantai, magistrai. Tikrai dėkoju jiems už tai. Na ir belieka tik pridurti prie viso to, ką gražiai pasakė gerbiama direktorė ir gerbiamas daktaras Arvydas Juozaitis. Išties Kanto filosofijos poveikis, jo mąstymo revoliucinis poveikis ir reikšmė yra nebejotin ir praktiškai nei viena dabartinė filosofijos kryptis negali nesižvelgti ir neapmastyti Kanto filosofinių idėjų, jo išieškotų sprendimo būdų ir naujai pamėginti įveiklinti dabartinio gyvenimo realiose situacijose. Tad baigdama mintį, tik norėčiau pasidalinti su jumis viena iš Kanto įžvalgų. Jis yra pasakęs, kad žmogaus dvasia kada nors atsisakytų metafizinių tyrimų, yra praktiškai taip pat neįtikima, kaip ir tai, kad mes kada nors nustotume liautis kvėpavę. Tad ačiū Jums už tai, kad atėjote tokiu sudėtingu, chaotišku, pandeminiu laikotarpiu visame pasaulyje. Ir linkiu prasmingo laiko, o žodį norėčiau perduoti mūsų pirmajam pranešėjui, gerbiamam daktarui Arvydui Juozaičiui. Prašau. Aš dar nepasidžiaugiau, kad čia yra Girma Saulėnienė, Masibauskas, Vytautas Čiapas, Klandestinas, kuris vertė Donelaitę, aš kaip tik šiandien pasiremsiu jo truputį gale pranešimo. Taigi pietizmas. Kodėl pietizmas? Ką tik tai buvo nuskambėję žodžiai, kad apšvieta, bet kas yra apšvieta? Tai yra 17 amžiaus sveiko proto lyga. Nes reforma, revoliucija religinė ir visa, kuri apėmė Europą 16 amžiuje, pradedant Liuterio tezėmis, liuteronizmo įsitvirtinimu, kalvinizmu ir taip toliau, na, atrodė, kad pakankama. Tai yra įsivaduojama iš religinių gniauštų, iš bažnyčios diktato, iš kunigų tironijos, nes jie praktiškai valdo viską ir galų galia net inkvizicijos. Ir ateinama į, na, tokį betarpišką tautinę kalbą, santykis su Dievu. Bet pasirodo, ne.
Maždaug 120-130 metų užtenka, dviem kartom, trim kartom užtenka revoliucijos, o paskui vėl suragėjimas ir įsisenėjimas. Todėl aš norėčiau dabar jums pademonstruoti tas ypatingas žmonių figūras. Žiūriu, kad čia, o taip mes turbūt, bet kur čia mano dabartis, vis dėlto penki nenusispaudžia, kaip jūs man sakėt. Atidarykit, prašau, mano langą. Figūras, kurios nulėmė ir to krašto, va, dabar pradedam nuo Špinerio, taip, nuo Špinerio, Filipo Jakobo. Štai tas revoliucionierius, kuris 1664 metais Frankfurte prie Maino ima rinktis su savo mokiniais į tokį būrelį, kuris vadinasi Akademija Pieta, Collegium Pieta pradžioje. Ir ką jie daro? Jie vėl iš naujo skaito Bibliją, atrodo, kiek galima. Bet ką skaito? Jie skaito tai, kad reikia taip santykiauti su Biblija, kad kunigas nebūtų svarbiausias. Na, Lietuvoje, čia pas mus, mažoje Lietuvoje, surinkimininkai šitą irgi darė. Ar matosi? Nesimato, jums turbūt šviesa užstojo va, šitas, kas lempa. Nu, bet patikėkite, veidas yra inteligentiškas, ne barbariškas, o pavardė yra Francas Albertas Šulcas. Čia žmogus, kuris Špinerio tikėjimą pernešė jau į karaliaučių konkrečiai, Fridricho Vilhelmo I laikais, to karaliaus, kuris buvo vadinamas Soldaten König, kareivių karalius, kuris apskritai mane, kad visuomenę galima tvarkyti kaip kareivinės, jis administraciją sudarė kareivinių pagrindų, administracinį suskirstimą Prūsijos ir laikė, kad užtenka karinio kodekso ir Biblijos dviejų dalykų, kurie apšvies žmonės, pagalvokit, kas tai yra. Ir čia paaiškėja toks reikals, kad Kantas lanko šito Šulco, karaliaus įgaliotinio, generalinio intendanto mokykloms, Konigsbergo universiteto profesoriaus pasikalbėjimus, paskaitas, pasisėdėjimus ir ne vienas lanko su mama. Ir tas sielos giedrumas santykiojant su Biblija veikiant protui, štai tos dvi savybės jau jame nuo vaikystės. Mama lydėdavo, kaip žinote, iki 16 metų jinai buvo su juo, iš tas Šulco paskaitas, pasikalbėjimus ir tas pietizmas, kurį paskui jie jau buvo pasirinkę pagal praktiškai Michelangelo Bonaročio skulptūros tą tikrą vaizdinį, tai yra nepaprasta gėla, susitaikymą su likimu ir Frömmigkeit, iškia tokia pagarbe, meilė ir tikėjimu, kai motina turi laidot savo sūnų, reiškia, jau nieko baisesnio būti negali. Ir tas tikėjimas, pietizmas, pietizmus įsivyrauja. Tie, kad Špineris, karalius Fridrichas Vilhelmas I, Šulcas, tokia grandinėlė. Ir tai ne juokai. Atrodytų, pietizmas, jeigu jisai ne už kunigystės luomo stiprinimą, o už tikinčiųjų dvasinių savybių stiprinimą arba sielos skaidrumą, dvasios, prieš dvasios skurdą, o tas sielos skaidrumas tai paprasčiausia Klarheit, šviesa sielos, kiekviename tikintyje turi būti, tikinčiajame turi būti. Ir vadinasi, valdžia negali valdyti per kunigus, jinai turi valdyti visuomenę visą. Ir jau 1717 metais šitas karalius, muštro karalius, Soldaten König, įveda pirmą Europoje privalomą pradinį švietimą. Pirmas mokyklų privalomasis tinklas yra čia, Prūsijoje. Tai paskui, sakom, visas Vokietijos, tas renesansas, kuris apėmė ir atėjo Šturm und Drang, Giotės epocha, per švietimą.
Šulcas tuo tarpu gauna įgaliojimus prie to paties, jeigu mes grįsime, jis gauna įgaliojimus iš karaliaus tvarkyti mokyklų tinklą 600 mokyklų ir atitinkamai bažnyčios, nes jis yra kunigas, jis yra pastorius, jis yra ideologas. Ir dabar mes iš karto keliamės į Jučių bažnyčią, štai kaip jinai atrodė, jinai mažai kuo skiriasi nuo Tolminkiemio bažnyčios, pagal dydį jinai buvo didesnė net. Štai čia jisai atkelė kantą, aš jau praleidžiu daugą, bet 1747 kantas atsikelė į Jučius. Aišku, ne į bažnyčią, bet mokyti pastoriaus Andriešo 3 sūnus. Čia pat šalia, minutėlė, jau yra Donelaitis Tolminkiemyje. Jis nuo 43, tie 47. Kantas iš 3 metus išbūna Jučiuose. Jučien dabar yra Veselovka. Štai atstumas aš čia pažymėjau pagal dabartinį žemėlapį. Jeigu važiuot, jeigu 64 mylios nuo Karaliaučiaus yra ta Veselovka, tai yra Jučien, Jučiai. Tai štai Čystė Prūdy dabar Tolminkiemis per Gumbinę, čia pat pasuki, irgi dar koks 40-45 km, visiškai netoli. Ir štai kantas, pasižiūrėkite, kur jisai gyveno, kas buvo likę prieš 10 metų, visiškai neseniai. Štai pastoriaus namas šito Andriešo. Taip jis atrodė 2005 metais, kai Karaliaučius minėjo savo garsųjį 750 metų jubiliejų. Kaip žinot, Karaliaučius 2 metus jaunesnis už Klaipėdą Mėmelį. Ir štai kaip dabar atrodo atremontuotas šitas namelis iš tų griuvėsių. Štai įrodymas, kad vis dėlto idėja nugali. Bažnyčios nelikė nekvapo, bet mūsų Tolminkiemis stovi, Lietuvos pastangomis atstatytas dar 79 metais. Čiagi tik tai nama ir ačiū Dievu, kad jisai iš vis nebuvo paverstas griuvėsiais. Tai štai, ši čia 4, beveik 3 su viršų metų, kantas dėsto ir ką jis dėsto tiems 3 vaikams. Aišku, yra gerokai kontroliuojama, nes po šito stojama toliau programa. Ir 80 nuošimčių vadinamas teologinis arba dievamokslo dėstymas. Ir ten jau yra kas ir skaitimas, ir gėdojimas, ir kas svarbiausia, pietizmas. Pietizmas yra susitaikymas su likimu, ir aš jums dabar pateiksiu, kaip pas mus lietuviškai paprastai, reformistinė evangelikų liuteronų bažnyčios srovė į išgyvenimą, tą einfühlung gilinimą, ir proto tobulėjimą. Protas, gemiut, nėra fernunft, tai yra visa siela. Bet jinai, būtent protas vadovauja kitas 2 sielos dalis, jausmus ir valią. Ir štai ypatingas tas pietistų užsiemimas arba jų tas pamaldumas, kurį jie turi išugdyti kiekviename žmoguje, yra įrašytas Kanto garsiojoje epitafijoje, kuri šiaip jau Karaliaučiui ir Kaliningrade po šiai dienai, nes jinai yra net ir rusiškai, dabar matot apačioje, kiek modeliuota lenta surašyta. Ir kai galvoji, šitą tezę, kurią dabar aš jums paleisiu vokiškai, jūs tiesiog paklausysite ją, čia dabar ne visi skaitot. Dabar pasiklausykit. Zwei Dinge erfüllen das Gemüt mit immer neuer und zunehmender Bewunderung. Du dalykai, vokiškai daiktai tarsi. Nuolat apima mano protą, kuo daugiau aš apie juos ir su baime galvoju. Dievo baimingai arba Ehrfurcht. Pas mus versi tiesiog baime, bet ne baime, o to Frömmigkeit, reiškia nuolankumu. Bet tai turi protą šią savybę. Štai kas įdomu, ne jausmai, bet protas turi šią savybę. Kad jisai nuolat nustebęs ir dievo baimingai nustebęs protas. Und Ehrfurcht, je öfter und anhaltender sich das Nachdenken damit beschäftigt. Der bestirnte Himmel
moralische Gesetz in mir. Matot, Lietuvoje dažnai verčiama moraliniai dėsniai manyje. Vienas skaita yra. Gesetz, įstatymas moralinis. Šitą ir žvaigždėtas dangus. Šitą pasirodytų tokia išmintį, nei paprasta. Jie gali pasakyti net vaikas. Negi galė gyvenimo galėjo Kantas apibrėžti. Bet čia yra trečiasis jo kritikos tomas, 34 skyrius, kuris jis baigdamas į šitą pasako. Prie moralinio jau trečioji svarbiausia, atsiprašau, antroji svarbiausia jo knyga, trečioji buvo apie valios sprendimo galę. Bet ta centrinė knyga jau, nes visa Kanto filosofija jinai nuo moralinė. Bet tas moralumas yra įpareigojimas protui, niekad nepasimesti ir neleisti jausmams ir valiai vadovauti. Štai jo vienas pagrindinių veikalų, kaip žinote, yra religija vien proto ribose, bet ten vernunft, o čia gemiut. Reikia šitą žinot, bet dabar nėra laiko, kada išplėsti tą temą. Ir žvaigždėtas dangus, iš kur tas vaizdinys? Nu, o kodėl, nesako, tos begalybės mano sieloje? Dabartinis koks nors itin jautrus arba apskritai jausmais gyventi žmogus sakytų, kad žvaigždžių tai nėra, nu, kompiuterė to žvaigždės galbūt mano sieloje. Ne, žvaigždė tas dangus dėl to, kad nepaneigiama gamtos dėsnių didybė, nepaneigiama. Ir jinai mane stebina, kad aš pats esu tik tai jos vaisius. Ir kai jis apibrėžia, ką jis turi žmogus daryti, Kantas, savo pagrindinį uždavinį, jeigu yra mokslas, kuriam iš tikrųjų reikalingas žmogus ir jis reikalingas žmogui, tai mokslas, kurio aš mokau, nu čia tam tikra didybė, bet didybė dėl to, kad jis įveiklinęs tiek protą, kas tuo metu mažai buvo padaręs. Ir kuris išmoko žmogų tinkamai užimti vietą pasaulyje. Tarp žvaigždžių žimti vietą. Šitą jam įdėgė mama dar iki 16 metų virš karaliaučiaus, kai eidavo į savo tą, dabar taip filosofų takas vadinamas, Lenino rajonas, tai buvo Forštatas, namas pažymėtas šiuo metu, kuris gimė ir kur gyveno. Ir antra, tada moralės įstatymas, nu tai aišku, per bažnyčią. Taigi apšvietos požiūrį atrodytų, kad kažkoks per didelis nuolankumas. Bet kiek tai yra paprastai ir sunkiai pasiekiama per ilgiausius proto užsiemimus. 41 metai 13 dalykų Kantas dėsto. Nuo balistikos, reiškia, nuo artilerijos meno, iki geografijos, kurią jis labai mėgo, ir iki metafizikos. Moralės, koks turi būti žmogus apskritai ir tie keturi klausimai, kaip žinom, pirmiausiai, ką aš galiu žinoti, ko aš galiu tikėtis, kaip aš turiu elgtis ir tik paskui, kas yra žmogus. Ketvirtas klausimas. Ketvirtas sueina į tą vaikišką atsakymą, kuris dabar ant lentos. Žvaigždėtas dangus ir moralės įstatymas manyje. Viskas labai paprasta, nes žmogus gimsta, gyvena ir miršta. Pirmąjį darbą tame jučių. O šitame namelė, griuvėsiuose, arba dabar sakykime, kur visas Kanto muziejus įrengtas ir čia bus Kanto spektaklis, dar net pastatytas po metų prie šito muziejaus, sakau, nes žinau, čia man tai priklauso padaryti. Tai jisai 49 metais, būdamas jučiuose, parašo mintis apie teisingą gyvųjų jėgų įvertinimą, praktiškai taiko savo. Bet jisai kalba apie tą ontogenezę, kuri žmogui šiaip jau būdinga. Iš tikrųjų, nuo jausmų, žiūrėkit, kai vaikas auga. Pradžioje jausmais viską reaguoja, nuo šypsenos to kūdikio. Paskui prie veiksmo, tai yra prasideda valia. O vertinimas viso šito tik tai su protu, kai jisai gali integruoti ir jausmus, ir valią, ir vesti jos protu. Ir Kantas praktiškai, jis nugyveno 80 metų, asketo gyvenimą, neįsileisdamas moterų, buvo kelios moterys, kaip mes dabar sakytume, platoniškos meilės, bet jis jų neįsileido, nes jos ardė tą jo nusibrėžtą tikslą. Padaryti viską, kad žmonija ateitų iki, o ką mes dabar vadinam, amžinos taikos idėjos, bet taip per save perleisti viską, kad tą reikia daryti gana ilgai, reikia gyventi ilgai. 80 metų išgyveno. Praktiškai tai laimingiausias žmogus, kurio gyvenimas pavyko. Tiek suvaržytas, tiek apribotas,
bet dabar 300 metų jam, 24-aisiais, ir mes nesiliaujam apie jį kalbėję kaip apie Hamletą. Ir paskutinė mano pastaba būtų tokia, kodėl Donelaitis? Donelaičio bažnyčioje, tai yra Tolminkėme, visi mes buvom, štai yra rankšlošiai. Jie trim kalbom, tai yra tos pačios penkios tezės pietistiškos. At kunigas, kuris pietizmą dėgė savo bendruomeniai, praktiškai jis laikė save lygiu visai bendruomeniai, kiekvienam jos nariui. Ir yra surašyta kairėje pusėje rusiškai, čia per vidurį vokiškai, dešinėje lietuviškai. Tai mes dabar su Silvio Pocytė sutrikom dėl pirmos, nes pirma užlenkta. Abudu buvom ten ir visi jūs buvot greičiausiai. Tai kokia pirmoji tezė būtų? Nu, antroji mes matom. Būk tuo, kuo esi. Trečioji. Ką daryt? Negirtokliauk. Nesisvaiginkit, taip sakant, kas dabar yra labai aktualu, nes jaunimui svaigintis dabar labai paprasta, dar nesu net neįveiklinus proto. Trečia, mokykis iš gamtos. Ir penkta, visuomet dirbk. O kas yra pirmoji, mylėk savo dievą ar mylėk savo tėvą ir motiną, kas yra vienas ir tas pats. Taigi štai, ir dabar žiūrėkit, kai Donelaitis čia pat gyvenęs savo žiemos rūpeščiuose rašo, nes dosningas Dievas kiekvieną žino pasotint, ale su pilnom saujoms mus vis šert nežadėjo, taigi nereiktų jaus nusimint, kad mūsų zopostas ant laukų menks rodos ar pasimažina greitai. Tai yra dirbt, dirbt ir dirbt. Ir naudotis tais penkiais pietizmo principais. Taigi Vokietija pietistiška tapo ir iki pat 20 amžiaus. Paskui, žinoma, tas Soldatenkönig palikimas, kad valstybė turi būti kaip kareivinės ir dirbanti ir su Dievu bendraujanti protingai, žinoma, supaprastėjo iki kasdienybės to darbo, aklo, juodo, tamsaus ir vis mažiau Dievo. Bet dabar jau čia kita tema ir man reikia baigti, aš matau. Tik tai baigdamas norėčiau priminti visiems. Štai tokia knyga. Čia yra klandestino, jisai stovi štai prie durų, vertimas. Kiek klandestinai po 47 metų išvertėjai į dabartinę 76. Davido Brodskio buvo vertimas į rusų kalbą. Štai ką padarė odos vertimas, tai yra odos leidimas, dvi kalbos, jisai išvertė Vremena, o čia metai, ne Vremena Goda, kaip kad verčiama, Jaras Cait vokiškai. Ir štai Donelaitis šiuo metu ir Kantas yra dvi figūros, nu gal dar Hofmanas trečia, kurios karaliaučių sudaro genijus loci, vietovės dvasia. Ir po šiai dienai, nes 300 metų, jisai 10 metų yra vyresnis Donelaitis už Kantą, 14, čia 24 gimimo, gyveno gerokai mažiau, na, 804 miręs vienas kitas, bet prieš 14 metais Donelaičio šventimas karaliaučiaus rytyje buvo kultūros ministerijos ir vyriausybės lygmenių. Dabar nežinia, kaip bus, nors pasaulinė konferencija Kanto. Mes turim tą patį padaryti Klaipėdą. Ir manau, kad ta proga, pasaulinės mums gal neišės, daug dieve regioninė, ta proga, štai ta lenta, va šita, aš manau, reikėtų pritvirtinti prie mūsų bibliotekos sienos. Taip, ačiū. Dėkojame už pranešimą. Diskusijoms ir klausimams sutarkime laiką skirsime po visų pranešimų, kada išklausysime pranešimus, po trumpos kavos pertraukėlės, tuomet galėsime vėl aptarti mums rūpimas temas ir klausimus, įžvalgas, kurios nebejotinai kyla girdint tokius įdomius ir be galo aktualius pranešimus. O dabar norėčiau žodį skirti mūsų jaunai kolegijai Nedai Slausgalvytei. Laukiame jūsų pranešimo.
Gerai, gerai, klausau. Tai sveiki, mano vardas Neda ir mano pranešimo tema yra Imanuelis Kantas transcendentalinės apercepcijos monotiškumo problema. Ir aš čia gal kažkiek nuotaiką pagerinti ir paprašiau pradėti, norėčiau pakviesti prisiminti paskutinį klausimą, kurį pristatė prieš mane buvęs pristatytojas, tai yra klausimas, kas yra žmogus. Ir man atrodo, kad būtent šitas klausimas Kanto filosofijoje yra vienas mįslingiausių klausimų ir savo pranešimu aš labai noriu atkreipti į tą dėmesį. Ir kontekstas, kurį pasirinkau, tai yra izoliuotai filosofiškas kontekstas, tai yra Leibnicas ir jo monadologija. Tai mano pagrindinė pranešimo tezė ir turėtų būti, kad kai mes mąstom apie subjektą Kanto filosofijoje, taip kaip Kantas stengiasi pabėgti nuo tokios metafizinės prielaidos kaip monada, būtų pakankamai produktyvu pažvelgti į patį subjektą, kai mes mąstom apie jį kaip apie transcendentalinę percepciją, pažvelgti jį kaip į monadą. Ir pranešimą darysiu dviejomis dalimis, tai pirmoji paaiškinsiu, kas ta monada Leibnico filosofijoje ir kodėl nuo jos Kantas bėga. Ir antroji daly pasistengsiu paaiškinti, kas yra transcendentalinė percepcija santykyje su empirinė ir kodėl jinai visgi vertėtų ją pažvelgti kaip į monadą ir kodėl būtent toks pažvelgimas leidžia subjektą suprasti kaip moralės subjektą. Tai pradėsiu nuo Leibnico ir pirmiausia pažvelgsim, kaip Leibnicas supranta substancijos savoką ir čia jam yra svarbiausia tai, jog substancija privalo būti nedali. Tai yra substancija turi pasiūlyti visišką nekintamumą ir išbaigtumą savarankiškai. Dėl to teisumas, kuris yra kūniškumo dalis ir kuris yra dalumo sąlyga tokiu atveju ir kintamumo sąlyga, jokių būdų negali būti substancijai priskirtina savybė ir tokiu atveju monada, kuri Leibnico filosofijoje ir yra substancinis pagrindas, jie visuomet yra dvasinės prigimties. Monados apibrėžimą pacituosiu, tai monada, apie kurią mes čia kalbėsime, yra ne kas kita, o paprastoji substancija, kuri sudaro sudėtines. Sakydami paprasta, teigiame, jog ji neturi dalių. Citatos pabaiga. Tai ką mes čia galim pastebėti ir bendrai skaitant Leibnico monadologiją labai tas išryškėja, tai yra, kad monada yra savarankiška. Ji nėra priklausoma nuo agregato, nors jinai sudaro agregatus. Leibnico filosofijai tai labai svarbu, todėl kad Leibnicas sprendžia problemą, kai ateistai teigia, jog jeigu pasaulyje yra blogis ir pasaulyje yra blogis, tokiu atveju Dievą mes galim suprasti arba ne visą gali, taigi jisai negali panaikinti blogio, arba jis nėra geras, taip kaip Dievas yra suprastinas ir tokiu atveju jisai pasirenka nepanaikinti blogio. Leibnico filosofijoje, kada jis sprendžia šitą problemą, Dievas veikia racionaliai. Monados, kurios yra savarankiškos ir kurios sudaro agregatus, jos sudaro galimų pasaulio aibę, kurie yra kaip konceptualinės galimybės ir tam tikrą prasme tie galimi pasauliai sudaro tokią hierarchinį trikampį, kur Dievas pakankamo pagrindo principų remdamasis pasirenka aktualizuoti geriausią iš galimų pasaulių. Dabar klausimas, kodėl geriausias iš galimų pasaulių nėra be blogio, tai atsakomas todėl, kad Leibnico filosofijoje blogis suprantamas labai augustiniškai, tai yra blogio kilmė yra niekinė. Jeigu Dievas kurtų tik iš savęs, jisai negalėtų sukurti kažko atskiro savo. Tam, kad Dievas galėtų sukurti žmogų, sukurti pasaulį, kurie yra atskiri jam, tas pasaulis ir tas žmogus, jisai kyla iš blogio ir tokiu atveju blogis, sakykim, parazituoja tuose dalykuose, kurie randasi pasaulyje. Tai tam, kad galėtų šitaip veikti Dievas, monados privalo būti savarankiškos ir sudaryti tuos agregatus kaip galimus pasaulius. Ir ši čia dabar, ką mes turėtume pažvelgti, tai į tai, kas lemia kiekybinę monadų įvairovę, nes jeigu nebūtų kiekybinės monadų įvairovės, o Leibnico sistemoje monizmas, tai visa prigimtis yra dvasinė, kiekviena monada yra dvasinės prigimties ir jis labai priartėja šalia Spinozos, tai tam, kad mes galėtumėm turėti kiekybinę monadų įvairovę, kuri leidžia tuos galimus pasaulius, tuos agregatus, mes privalom numatyti tai, kaip apibrėžiama monadų tapatybė, net jeigu jų prigimtis yra tokia pati. Tai čia reikėtų turėti omenyje, jog kai mes Leibnico filosofijoje, kai mes subjektui priskiriame predikatą, mes atliekam analitinį veiksmą. Tai tapatybė, subjekto tapatybė slypi ne kažkokioj ypatybėje, kuri priskiriama subjektui atskirai nuo jo predikatų, bet ji yra
su visais predikatais kartu einanti. Tai čia, jeigu taip labai ūkiškai pasakius, galėtumėm įsivaizduoti tai, jog faktas, kad jūs klausote pranešimų šioje konferencijoje, jūsų tapatybė yra būtinas. Fiziškai yra galimybė, kad jūs neklausytumėte pranešimų, bet tokiu atveju jūs nebūtumėte tapatų savo. Ir šitą Leibnico filosofijoje, na, bent jau aš verčiu išbaigtų konceptų teoriją, tai complete concept theory, kadangi Leibnico vertimų nėra beprotiškai daug, tai savo resursais naudojausi. Ir čia labai svarbu turėti omenyje, kad tokia išbaigtų konceptų teorija, ji nėra tiesiogiai priklausoma nuo erdvėlaikio. Tai ši čia pacituosiu vieno Leibnico tyrėjo pastabą, kuri mums labai pasitarnaus. Taigi, Leibnico metafizinė sistema pasižymi trimis lygmenimis. Tai, kas yra realu, yra nematerialios prigimties substancijos, tai čia įsiterpiu tos monados. Materialūs dalykai yra tai, kaip pastarosios mums pasirodo, kas sudaro fenomenalų į realybės lygį, o erdvė ir laikas yra idealūs, jie yra grini proto konstruktai. Citatos pabaiga. Tai jeigu mes kalbėtumėm apie monados individuacijos procesą tik tai fenomenalioje realybėje, tai yra erdvėlaikyje, tokiu atveju tapatybę apibriežti būtų galima tik po išnykimo, tokiu atveju tapatybė niekada nebūtų išbaigta. Bet išbaigtų konceptų teorija, kuris lypi monadoje, jis lypi tame realybės lygmenyje, kur mes kalbam apie pačią monadą, o ne apie fenomeną. Ir tokiu atveju pati teorija veikia mažiau kaip predikatų išsklaida, daugiau kaip, na, toksai kauzalinis monados aspektas, tai yra, ji neturi erdvėlaikio konceptų tokių savaime, bet monada, kuri turi tą savo priežastinį apibrėžimą, išsiskleidžia erdvėlaikyje būtent taip, kaip ji išsiskleidžia. Dabar klausimas, kaip gali bendradarbiauti monados sudarydamos agregatus, yra lygiai taip pat svarbus, todėl kad monados Leibnico filosofijoje, kaip pats Leibnicas pasakytų, jos neturi langų, tai yra jų epistemologinis laukas yra apribojamas jos pačios turiniais. Tai tokiu atveju, jeigu monada kažką pažįsta, jeigu monada kažką patiria, tai yra ne susisiekimo santykis su kažkuo už monados. Tai yra daugiau viduje į monadoje atsirandantys turiniai. Tokiu atveju čia mes atmetame galimybę surasti priežastinį santykį pažinime. Tai yra tai, jog aš pažįstu kažkokius turinius, kažkas, ką aš pažįstu, man juos sukelia, šito tiesioginio priežastinio santykio mes nebegalime rasti. Ir tokiu atveju Leibnico filosofijoje atsiranda papildoma prielaida, tai yra prieš patyriminę Dievo įsteigta harmonija. Ir ši harmonija 100% remiasi Dievo gerumo prielaida. Ir tokiu atveju, vėlgi, jeigu ūkiškai paaiškinus, gaunasi taip, jog jeigu aš žmogų šalia savęs paliesčiau, tuo metu pati jaučiau lytėjimo pojūtį ir ta žmogus tokį patį pojūtį jaustų, tai nebūtų priežastinis santykis, kad aš tą žmogų paliečiau. Tai būtų idealiai Dievo įsteigta, na, tokia santykiavimo harmonija, kad atitinkamu metu mes jaučiam tai, kas tarsi atitinka išorybę, bet mus pasiekia tik tai izoliuotai pačios monados viduje. Tai dabar, kodėl Kantui šitas dalykas netinka, tai čia, nu, tokias gal ryškiausias, paprasčiausias dvi priežastis paminėsiu. Tai visų pirma, pačios monados pažinimo statusas tampa problemiškas. Tai, ką kalba Leibnicas, jis turi išlipti iš monados pažinimo lauko ir tokiu atveju, na, monados izoliuotam lauke tu negali atpažinti daugiau, negu tu gali atpažinti. Čia labai juokingai skamba, bet toks sakinys būtų šiaip labai produktyvus. Ir bet kokiu atveju su dieviškąja prigimtimi Leibnicas negalėjo susisiekti ir pasiteirauti, ar aš teisingai pažįstu. Tai tokiu atveju pats monados statusas, pačios gal monadologijos statusas yra kiek kvestionuotinas. O dabar dar pacituoti patį Kantą. Čia kaip antrą priežastį išskyriau, tai čia iš grynojo proto kritikos. Aš įsisąmoninu savo egzistavimą kaip apibrėžtą laike, bet kuris laiko apibrėžimas numato kažką, kas pastovu suvokime. Bet tai, kas pastovu, negali būti kažkas manyje, nes mano egzistavimas laike gali būti apibrėžtas pirmiausia kaip tik tuo, kas pastovu. Vadinasi, tai, kas pastovu, gali būti suvokta tik per daiktą esantį už manęs, o ne vien tik daikto esančių už manęs vaizdinį. Tai čia citatos pabaiga, šios citatos, mano nuomonė, svarbiausia dalis mano pranešimų yra tai, jog jeigu monada neturi išorinio turinio, kuris priežastingai ją veikia iš išorės, ji negali turėti atlikti savivokos akto.
Ir dabar nuo savivokos akto tiesiogiai prieisiu prie transcendentalinės apercepcijos ir čia gal kiek pasistengsiu žmogiškiau paaiškinti, negu esu parašysi. Tai Kanto filosofijoje, kai mes mastom apie moralės subjektą, mes iš tikrųjų privalom skirti transcendentalinę ir empirinę percepcijas, tai yra skirtingų savimonės vienumus. Ir kai mes mastom apie transcendentalinę percepciją, tai yra pradinis vienumas, tai yra tas aš mastau, kuris lydi kiekvieną mano potyrį. Tai yra tas vienumas, kuris nėra turiningas, bet jis tiesiog leidžia man pajausti, na, atlikti tą savivokos aktą, kad aš mastau ir jisai vienyje kiekvieną mano patyrimą. Empirinis vienumas jisai suprastinas daugiau kaip subjektyvus ir pasiekiamas vaizdinių asociacija, jeigu cituojant Kantą, bet jisai visuomet numato laiko dalyvavimą ir jisai numato tai, jog aš save galiu suvokti kaip objektą. Aš save galiu, kaip empirinę percepciją, galiu padaryti savo kaip transcendentalinę percepciją įvertinamu objektu. Tai yra, aš galiu atskirti savo potyrius, savo prisiminimus ar jausmus. Ir čia galėtumėm Kanto filosofijoje iš viso suprasti save taip dviem skirtingais būdais, tai yra surasti save tiek kaip stebinti jį, tai yra stebinti jį pasaulį, iškylantį virš pasaulio, ir lygiai tiek pat galim save suprasti kaip agentą, kuris veikia pasaulyje. Dabar šita skirtis yra ypač svarbi, todėl kad kai mes kalbam apie Kanto grynojo proto kritiką, mes kalbam apie proto susitikimą su turiniais, kurie yra mums išoriški ir tokiu būdu mes kalbam apie reiškinį, kuris yra nuolatos apdorojamas proto taisyklėmis. Tai kai mes kalbam apie pažinimą, mes pažįstam tik tai tą objektą, kurį mes apdorojam grynojo proto schemomis. Su grynojo proto schemomis, tenai antra analogija, ateina priežastinis ryšys, tai yra ateina visapusiškas determinizmas. Tai kai mes mastom save kaip empirinę percepciją, jeigu mes galim save pažinti produktyviai, jeigu mes galim save suvokti taip, kaip reikalauja protas, mes galim save suvokti tik deterministinėme santykėje. Tokiu atveju moralės problema, manau, yra iškylanti labai aiški, kad mes negalim prisimti atsakomybės, jeigu mes esam deterministinėme santykėje. Tačiau čia Kanto filosofijoje reikia turėti omeny, kad būtent transcendentalinė percepcija, tai yra tas aš mastau, jisai yra visiškai nepasiduodantis mąstymui, jisai yra visiškai neapdorotinas proto taisyklėmis ir jis yra visuomet lydintis mus neturiningas aš. Ir tokiu atveju jisai yra laisvas nuo schemų, kurios ir įveda deterministinį santykį. Tai dabar grįžti prie, kodėl, pagaila, nebe ta nuotrauka, bet kai kalbam apie Kanto moralės filosofiją, kodėl tenai yra vienas svarbiausias teiginys, o nedaug moralės nuostatų, tai yra kategorinis imperatyvas, kuriuo Kantas teigia, jog tam, kad elgčiaus moraliai, turiu savo elgesį vertinti taip, kad galėčiau norėti savo elgesio maksimą padaryti visuotiniu dėsniu. Tai čia yra visų pirma keli aspektai, tai čia norėjimas, manau, gal nereikalauja daugiau paaiškinimo, bet galėti savo maksimą padaryti visuotiniu dėsniu, čia yra du dalykai. Visų pirma, tai yra tai, kad jeigu tu universalizuoji savo elgesį ir atsiranda konceptualinių problemų, tada elgesys yra amoralus. Tarkime, jeigu sakai, kad vogti nėra blogai ir aš galiu vogti, pasižiūrėjus į vagystę savoką, tai yra paimti daiktą prieš ko nors kito valią. Jeigu universalizuotumėm šitą maksimą ir visi sutiktų, kad vogti nėra blogai, tai yra visi sutiktų, kad galima paimti kito daiktą prieš kito valią, nebebūtų žmogaus, prieš kurio valią būtų paimamas daiktas. Tokiu atveju, na, atsirastų tokia kontradikcija, kuri naikina pačią sąvoką. Bet kitas dalykas, ir čia man atrodo įdomiausia, yra tai, kad universalizuoti Kanto filosofijoje negalima vieno nario aibėje, kadangi ten grynojo proto filosofijoje atsiskiria visuotinis ir vieninis sprendiniai, bet man būtina pripažinti, kad yra kitas moralės subjektas. Tai tam, kad aš galėčiau aptikti kitą moralės subjektą, man reikia aptikti transcendentalinę percepciją, nes kai mes kalbam apie laisvę Kanto filosofijoje, būtent transcendentalinė percepcija, kuri iškyla virš pažinimo turinių, kuri nelieka apdorota schemomis ir kuri neatsiranda deterministinėme santykyje, ji tam, kad būtų laisva, ji negali būti pažinta. Tai čia vat,
čia yra ta problema, kurią iš tikrųjų labiausiai ir norėjau iškelti šiame pranešime, nes truputį yra laiko trūkumas daugiau plėstis. Bet kai mes kalbam apie kito subjekto aptikimą, tai yra sutikimą kito žmogaus ir galėjimą pasakyti, kad tas žmogus lygiai tiek, kiek aš, yra moralės subjektas, mes turime ieškoti aplinkinių būdų atrasti transcendentalinę apercepciją, kuri negali būti atrasta mano pažinimu. Tai būtent todėl aš čia ir norėčiau teikti, kad transcendentalinė percepcija turėtų būti suvokta monadiškai, taip kaip Leibnicas suvokia monadą, ta prasme, kad ji yra nuolatos izoliuota ir kad jos pažinumas yra labai suprobleminamas. Aišku, pagrindinis skirtumas, kuris atsiranda čia jų filosofijose, transcendentalinės percepcijos ir monados, tai yra ta išbaigtų konceptų teorija, tai kad net jeigu mes turim išbaigtų konceptų teoriją Leibnico filosofijoje, monada yra savo pačios veiksmų sąlygotoje, todėl kad, na, išbaigtų konceptų teorija, kuri lemia tai, ką daro monada, tai kaip atsiskleidžia jos predikatai, tai slypi pačioje monadoje, bet kokiu atveju išbaigtų konceptų teorija jau numato tai, jog predikatai jau yra nustatytai išskleistini. Kanto filosofijoje, kas yra moralumas, tai visų pirma, elgimasis pagal racionalumo taisyklės ir galėjimas sąlygoti pačiam savo veiksmus. Tokia išbaigtų konceptų teorija čia, žinoma, šiek tiek turėtų būti išimta, kadangi tokio iš ankstinio determinizmo transcendentalinėje percepcijai mes negalėtumėm nustatyti. Bet kokiu atveju, kai mes kalbam apie kito žmogaus pažinimą, kai mes kalbam apie prielaidą, jog kitas žmogus yra moralės subjektas, mes galim kalbėti apie transcendentalinę percepciją kaip apie leibnicišką monadą. Tęsime toliau konferenciją ir dabar pagal programą žodį tarsti pakviesime Vilniaus universiteto doktorantą Mindaugą Šulskų. Prašome. Aš turbūt taip pat grįšiu, pratęsiu Kanto klausimą, kas yra žmogus. O mano pranešimo tema vadinasi subjekto sampratos transformacijos. Bet paliečiant ir Dekartą, ir aišku Kantą. Viena svarbiausių kontroversijų naujų laikų filosofijoje kyla dėl naujų pasaulio ir žmogaus sampratų kolizijos. Mechanistinės pasaulio koncepcijos ir laisvo žmogaus. Šios kontroversijos esmė, kadangi žmogus yra gamtos dalis, tada kyla klausimas, ar jis pilnai priklauso mechanistinėje pasaulio sistemai, ar tik iš dalies. Sakant, kad tik iš dalies, kalbame apie žmogaus sielą, dvasę ar protą, giname laisvo pasirinkimo gale, teigiama, kad žmogus iš dalies peržengia priežastingumą, yra transcendentiškas gamtos ar materialaus pasaulio atžvilgių. Sakant, kad pilnai sąmonėje psichiniai procesai aiškinami kaip fizinių procesų epifenomenas, pasyvus materialaus pasaulio atspindys, laisvės idėja apskritai netenka prasmės. Šiam laikotarpiui, čia naujųjų amžiaus pradžia, 16-17 amžiaus, šiam laikotarpiui būdinga tradicinė laikoma subjekto ir objekto priešpriešos epistemologinė problema. Kitais žodžiais, ši problema atspinti 17-18 amžiaus žmogaus ir gamtos sampratų, pažįstančio subjekto, tai yra žmogaus, ir pažįstamo objekto, tai yra gamtos, suderinimo problema. Šių su žmogaus tema susijusių kontroversijų kontekstas būtų subjekto temos išeities pozicija, formuojanti užduotį suprasti subjekto sampratos transformacijas nuo Dekarto ego cogito iki Kanto transcendentalinio subjekto. Ir, aišku, siekiant priminti Kanto reikšmę subjekto temos kontekste. Subjektiškumo temos atskaitos taškų naujų amžių filosofijoje galima laikyti Dekarto teiginį mąstau vadinasi esu, cogito ergo sum. Pirmojoje metafizinio apmąstymo meditacijoje Dekartas pristato labai didelę naudą turinti visuotinio abejojimo metodą. Metodiškas išblaškytų sielos ar sąmonės būsenų suspendavimas, o tiksliau neigimas, įgyja pavidalą, cituoju. Taigi tariu, jog dangus, oras, žemės, spalvos, formos, garsai ir visi kiti išoriniai dalykai yra vien tik iliuzijos ir kliedesys.
jog visai neturiu rankų, akių, kojų, kūno, kraujo, pojūčių, o tik klaidingai galvoju juos turys. Aš atkakliai laikysiuosi šios minties, rūpestingai stengsiuosi nepatikėti nieko klaidingu. Citatos pabaiga. Dekartas įsitikinęs, kad šis kelias nėra pavojingas ar klaidus, juk čia kalbama ne apie veikimą, o tik apie samprotavimą ir pažinimą. Antrojoje meditacijoje, toliau einant pasirinktų kelių visuotinio abejojimo metodas pasitelkiamas mąstymo kaip tokio išgrininimui. Hipotetiškai tariama, kad net jei yra kažkoks labai galingas ir gudrus apgavikas, visa savo išmonę naudojantis tam, kad galėtų visą laiką mane apgaudinėti, tai ir tokiu atveju nėra abejonės, kad aš esu. Hipotetiškai suspendavus bet kokį pojūčių, vaizduotės, mąstymo turinį, lieka kaip nepaneigiamas mąstymą kaip tokį akcentuojantis egzistencinis principas. Mąstau, vadinasi, esu. Šie du momentai apibūdina dekartiškosios savimonės sampratos pobūdį, tačiau taip tik tai sąlyginai, galima sakyti. Nes viena vertus, aš mąstau principo subjektas žymi konkrečią metafizinius apmąstymus rašančio Dekarto aš egzistenciją. Dekarto pozicija teisingai kritikuojama dėl subjekto ir objekto perskiros nepaisimo. Suspenduodamas pojūčių vaizduotės mąstymo turinį, į šią procedūrą neįtraukia ir savojo aš. Aš tampa visuotinio abejojimo išvengiančių objektų. Kita vertus, visuotinio abejojimo metodu išgrynintas mąstymas nėra vien tik aš predikatas. Mąstymas suprobleminimas kaip sugebėjimas, o būtent akcentuojant ne šio sugebėjimo turinį ar objektą, dalykus, apie kurie mano protui atrodo išoriniai, ne tai dėl ko abejoju, ką įsivaizduoju, bet savo proto sugebėjimą spręsti, sugebėjimą mąstyti, tai kad mąstom. Remiantis šiuo antruoju aspektu, galima sakyti, kad nepaisant aš virsmo objektu, dekartiškosios savimonės sampratos pobūdis turi visuotinio neigimo motyvą, tematizuoja mąstymą. Nors ir galiausiai dviprasmiškam subjektui priskiriami mąstymo bei egzistavimo predikatai. Galutinė dekartiško išvada teigia mąstantį daiktą, mąstančią substanciją, kartu įtvirtinama, ontologizuojama subjekto ir objekto, mąstančios ir tiesios substancijos, būties ir mąstymo skirtis. Reikia atkreipti dėmesį į nevisiškai skaidrų dekartiškojo ego išaiškinimą. Ego, kaip mąstantis daiktas, yra, cituoju, daiktas, kuris abejoja, suvokia, supranta, teigia, neigia, nori, nenori, įsivaizduoja ir jaučia. Tokia ego samprata apima mąstymo, įsivaizdavimo ir jutimo gebėjimus. Visi jie priklauso ego. Tačiau nėra lygiaverčiai. Dekartas privilegijuoja homogenišką mąstymą ir kartu marginalizuoja bei subordinuoja įsivaizdavimą ir jutimą. Galiausiai mąstymas laikomas ne tik išskirtinių gebėjimų, bet ir įtarpina, medijuoja kitus gebėjimus. Tokia dekartiškoji subjektiškumo samprata kartu reiškia ir patirties sampratos pasikeitimą. Patyrimą medijuoja nebe vaizduotė, o tikrumo reikalavimas – protas. Grinasis mąstymo aktas, kaip grinasis Archimedo atramos taškas, subordinuoja patyrimą. Patyrimas tikrumo vertę įgyja eksperimente. Tokio pobūdžio subordinacija sąlygoja tai, kas patyrime gali būti laikoma patikima. Kiekybinės juslumo apibrėžtis, skaitmenizavimas, instrumentalizavimas, tokio pat pobūdžio ateities numatymas. Tikras pažinimas per neneigimą jutimus ir vaizduotę subordinuoja bei susijęja su protu, proto gebėjimus spręsti. Anot Agambeno, iki tol netapatintas patyrimas ir žinojimas, koegzistuojantys skirtingi subjektiškumo modusai, Dekarto kontekste įgauna vientisą patyrimą ir žinojimą siejantį subjektiškumo pavidalą. Visi šie minėti aspektai labai bendrai nurodo dekartiškosios transformacijos teigiamą naują,
modernų patyrimo ir žinojimo subjektą. Kantas sutinka su dekartiškąja aš mastau prielaida, nurodančia sąmonės duoties savo kokiu nors vaizdiniu sąlygą. Apskritai reikėtų sakyti, kad aš mastau teiginys išreiškinti savęs paties suvokimą yra centrinė visos grynojo proto kritikos prielaida. Lyginant Dekarto ir Kanto pozicijas, pirmoje atveju mąstymo aktyvumą galima išvelgti tik kaip numanoma, pačio Dekarto aiškiniai išskirta. Kanto atveju mąstymo spontaniškumas įvardyjamas eksplicitiškai. Tačiau Kantas nesutinka su dekartiškąja aš egzistuoju išvada ir visų pirma subjekto ir objekto perskiros atžvilgių. Dekartiškasis abstrahavimo procesas, anot Kanto, negali implikuoti mąstančio subjekto kaip objekto egzistavimo. Cituoju, visuose sprendiniuose aš visada esu to santykio, kuris sudaro sprendinį apibrėžiantysis subjektas. Teiginys, kad aš, kuris mastau, mąstymę visada turi būti laikomas subjektu ir galiu būti laikomas kažkuo, kas mąstymui būdinga ne tik kaip predikatas, yra apodiktinis ir netgi tapatus. Tačiau jis nereiškia, kad aš, kaip objektas, esu savarankiška būtybė arba substancija. Pastarasis teiginys siekia labai toli. Citatos pabaiga. Apie aš net negalima sakyti, kad tai sąvoka. Cituoju, aš yra visai ne sąvoko, o tik vidinio jutimo objekto pavadinimas, nes toliau jo nepažįstame jokių predikatų. Šią poziciją galima vadinti Kanto subjektiškumo sampratos teoriniu radikalizmu. Kanto atveju savimonė, mastau, kad mastau, yra kritinis būdas išgryninti, nuskaidrinti tik negatyviai užčiuopiamą pagrindą, transcendentalinį subjektą. Ar transcendentalinio subjekto idėja sprendžia mąstymo ir būties perskiros problemą? Vis tik teikčiau, nepaisant skirtumų, abiem atvejais išlieka ta pati struktūra. Savimonė medijuoja sąmonę, tematizuoja subjektą, sureikšmina mąstymą. Sąmonės vaizdinys Kanto atveju objektiška aš tematizuoja kaip visat konkretų, empirinį, loginį, psichologinį aš. Tarp pastarojo ir transcendentalinio aš lieka neįveikiama skirtis. Šiuo atžvilgiu Dekarto ontologizuota subjekto ir objekto skirtis nėra išsprendžiama, skirtis transformuojama. Viena vertus, išsaugomas dekartiškasis pažįstančio mąstymo kaip tokio išskirimo bei sureikšminimo pobūdis. Antra vertus, laikomasi tos pačios negatyvumo sampratos. Kantiškasis savimonės nusakymas išsauko dekartiškai visuotinio neigimo motyvą. Remiantis Kantu galima sakyti, kad transcendentalinis subjektas nėra mūsų juslinio stebėjimo objektas, taip pat nėra pažįstamas kategorijomis ir jokių būdų negalima teikti, yra nei suponuoti, yra ne jokių priešingų savybių, jokio už ar anapus patyrimo. Transcendentalinis subjektas turėtų būti siejamas su naumenu negatyve prasme ir laikomas ribinės daikto savaime savokos atskirų atvejų. Ne tikrovė virklichait, ne realybė, realitet. Ne objektu ar kokia kita mastomybė. Savo esmė transcendentalinis subjektas, kaip idėja, nurodo tik į, čia cituoju, mąstymo suvokimo aktyvumo problemą. Gali būti siejama su grynojo mąstymo prigimties klausimu ir savimonės galimybė. Transcendentalinio subjekto hipotezė, kelinti visiškai naujiesiems laikams subjektiškumo idėją, kartu reiškia ir patirties sampratos pasikeitimus. Tiksliau, anot Agambeno, žymi tam tikrą naujųjų laikų išimtį. Priešinkai dekartiškajam subjekto substancializacijos viename aš vaizdiniui, Kantas stengiasi kruopščiai atskirti du subjektiškumus – empirinį subjektą ir transcendentalinį subjektą. Empirinis aš aiškinamas kaip atsietas nuo savo tapataus subjekto,
kaip toks jis negali būti žinojimo pagrindu. Patyrimo ir žinojimo pagrindas pozicionuojamas transcendentalinėme subjekte. Viena vertus, apercepcijos ar savimonės sintetinis vienumas yra sąlyga tam, kad visa reiškinių įvairovė būtų apriepta viename savo tapačiame aš. Kita vertus, apercepcijos sintetinio vienumo trūkumas žymi autonomišką empirinį subjektą, tačiau kaip nesusietą, nesuvienytą, cituoju Kantą, suvokimų konglomeratą, tarsi savo ekstremalią formą sąmonę be savimonės. Dekarto atveju jutimų, vaizduotės, mąstymo gebėjimai įspraudžiami į vieną subjektą, kartu diferencijuojami bei subordinuojami protui. Samprotavimai apie patyrimą ir žinojimą turi totalaus ir metodiško, medijuojančio neigimo mąstymo labui formą. Ištrynus ribas, dekartiškoji sielos samprata įgauna neoplatoniškus emanacijos bruožus. Kanto atveju turime tarsi dvilypį prieštaringą subjektiškumą, kuri jungia ir skiria ribos mąstymas. Vakarų metafizikos tradicijoje Kanto filosofija yra ta vieta, kur vis dar, anot Agambino, patirties klausimas atsiskleidžia nepaslėpdamas jį lydinčių prieštaravimų. Fiksuojant, kad negatyviai išgrynintas ir išskirtinai su mąstymu siejamas aš laikomas subjekto topologijos centrinė sąvoka, kad transcendentalinis subjektas, laikantis Kanto teksto, nėra realus objektas ar mąstomybė jokia prasme, o greičiau tam tikra aktyvumo gale, taip pat tai, kad savimonė arba aš mąstau, Kantas įvardina kaip visų sąvokų, taigi ir transcendentalinių perteikimo priemonę, veikiau, galima klausti, kur ir kaip galima būtų lokalizuoti šią perteikimo priemonę, tik negatyviai įvardyjama terpė. Tikriausiai reikėtų sakyti, kad svarbiausias savimonės tematizavimo elementas yra ribos mąstymas. Primenant, kad ribos sąvoka Kantas supranta kaip nuo pat grynojo proto kritikos pradžios kruopščiai atskirto patyrimo pasaulio ir grynojo mąstymo santyki. Šis santykis teigiamas negatyvumo sampratos, kaip negatyvus apribojimas ir ribos aktualizavimas. Tačiau, manyčiau, riba atsiskleidžia taip pat ir patyrimo kaip tokio galimybėje. Tai yra, ribos sąvoka būtų tiksliau sieti su kantiškąja patirties samprata, įtraukiančia ne tik mąstymą, bet ir anksčiau minėta kantiškojo filosofija išlaikoma dvigubą subjektiškumą. Galiausiai, tarsi nieko naujo nepasakant, galima formuluoti. Realybė apriboja tikrovę. Iš trijų narių akcentuojant antrąjį, nurodantį savimonės tematizavimo galimybę arba transcendentalinį subjektą kaip apribojimo, atvėrimo, aktualizavimo, medijuojančio neigimo galę bei perteikimo priemonę, o visą teiginį interpretuojant kaip patyrimo sampratos išsklaidą. Visgi riba Kanto atveju lokalizuojama susijęjant ją su išorė, rašau kabutėse, suponuojant kokybinį vidaus ir išorės skirtumą, vėlgi kabutėse. Galima patirti ar pažinti tik vidų, imanencija, riba. Patyrimas apribojimas būtina, neišvengiama tuščios erdvės nieko, o tiksliau noumeno negatyve prasme sąvoka. Tokį išoriškos subjektų ribos aktualizavimą galima pavadinti kantiškąją subjektivizacijos jėga. Taip kartu išreiškiant to meto mokslo užmojus atitinkantį vientisumo, racionalumo, vienovės polio steigimasi. Taip pat atitinkamai kantiškai intelektą, kaip veikiančią pastangą suprasti, paaiškinti, integruoti. Tačiau tuo pačiu išstumiant, transformuojant į išorę kabutėse ar anapus kabutėse tai, kas nepažinu, fragmentiška, jusliška, netikėta. Negatyviai steigiama išorė lemia subjektivizacijos jėgos pobūdį.
vienalytį, homogenišką, skaidrų subjekto subjektivizacijos konstruktą. Pastaruosius brožus galima priskirti kantiškajam empirinio subjekto išaiškinimui, patirties schematizmui. Tačiau tai netinka savimonės arba subjektivizacijos jėgos struktūrai. Struktūra išlaiko dvigubo subjektiškumo paradoksą. Nors ir įgyja išorinių, kabutėse, ribų išraišką. Nors ir įgyja išorinių ribų išraišką. Būtent šia prasme kantiškoji filosofija išlaiko subjekto transformabilumo prielaidas, kurių realizacija įgauna mechaninių jėgų pobūdį ir galiausiai virsta homogeniško subjekto schematizmu. Ačiū. Dėkojame už pranešimą ir dabar kviečiu dėmesį skirti vaizdo pranešimui, kurį mums specialiai šiai konferencijai paruošė profesorius daktaras Gintautas Mažeikis. Sveiki. Mano pranešimo tema – Kanto politiškumo samprata. Galvoti apie Kanto politikos sampratą ketinu atsižvelgdamas į 20-o amžiaus filosofijos nacistinio totalitarizmo kritikės Hanos Arendt paskaitų ciklą skirtą Kanto politiniai filosofijai. Arendt ir Kantą sieja karaliaučius. Jame ir vienas, ir kitas augo, o jų mąstymo būdai yra artimi. Kantas iki mirties 804 metais nespėjo parašyti savo paskutinio veikalo skirto politinio proto kritikai, o tik jo plačiasias dalis. O Arendt iki savo gyvenimo pabaigos 1975 metais nepabaigė pradėtos knygos apie Kanto politikos teoriją. Arendt ir Kanto samprotavimai politiškumo tema yra svarbus atmenant jos oponavimą Karlui Šmitui ir jo politikos teorijai. Šmito ir Arendt netiesioginės polemikos šviesoje ir skaitysiu Kanto idėją apie tai, kas yra politika. Arendt ir Šmito pagrindinė skirtis kyla iš abiejų autorių priešingos laikysenos nacizmo ir totalitarizmo atžvilgių. Šmitas buvo nacistinės Vokietijos teisininkas, sąmoningai, kaip ir filosofas Martinas Heideggeris, bendradarbiavę su šios ideologijos partija, nors ir nedalyvavo vykdant masinius nusikaltimus. Nereikia pulti jų smerkti, juos nagrinėti, lygiai kaip ir komunizmo laikotarpį daugeliu filosofų. Arendt, priešingai Šmitui, buvo Königsbergo Prūsijos Vokietijos žydė ir mąstė persekiojimu, pabėgėlių vardu ir nuo pat nacizmo užgimimo radikaliai priešinosi jam. Šmitui ir Heideggeriui reikšmingas istorinis tikslingumas, kuris menamai subręsta kalboje, šimtmečių tautos mitologijoje ir literatūroje, ir galiausiai pasireiškia kaip politiniai nacijos tikslai. Panašiai savo politikos tikslingumą šiandien apibūdina Rusijos proputiniški Kremliaus vizijoms, lojalūs politikai ir istorikai. Kiekvienai šaliai, taip pat ir Lietuvai, būdingi panašus istoriniai politinio tikslingumo ieškiniai, paieškos, kuriuos Arendt remdamasi Kantu kritikuoja. Kitas politinis tikslas, kurio šiandien siekiama demokratinėse šalyse, įskaitant ir dabartinę Lietuvą, yra gerovės visuomenė, suprantama kaip palankių ekonominių indeksų visuma, ką taip pat kritikuoja Kantu sekantį Arendt. Kai Kantas kalba apie politikos tikslingumą, jis jį atsargiai skirsto į blogąjį, tą, kuris seka arba gamtos sąlygojamus troškimus, arba istorijas, ir į gerąjį tikslingumą, kuris kyla iš moralinio dėsnio ir proto kuriamų tikslų. Arendt supranta Kanto atsargumą, žvelgiant ir į gamtą, tai yra į utilitarizmą ir į istoriją, arba pasakojamuosius naratyvus ir iš jų kylančius priesakus ir heroizmą. Ji buvo liudininkė to, kaip nacistiškai perskaityta germanų mitologija ir Vokietijos istorija tapo pagrindu įsivaizduojamam nacijos teisingumui, kuris ribojo ir draudė bet kokį nukrypimą. Panašių būdų nacistai persekiojo ir tai, ką vadino degeneraciniu menu. Degeneraciniui menui nacistai priskyrė meno kryptis – kubizmą, dadaizmą, futurizmą, impresionizmą bei atskirus dailininkus, tarp kurių buvo žydai – abstrakcionistas Vasilijus Kandinskis, dadaistas Gošas, ekspresionistas ir stilistas Paul Klee, taip pat su Lietuva susiję Markas Šagalas
ir Pranas Damšaitis bei daugelis kitų. Kanarien pastebi, kad suprasti degeneracinio meno sampratą ir nacistinę kritiką galima pasinaudoti ir Kanto sprendimo galios kritiką ir Kanto politikos aiškinimu. Visiems nacistų persikiojamiems menininkams ir kryptims būdingas meninis inovatyvumas, tradicijų laužimas, nukrypimas, kurių negalima priskirti nei emociniam, nei psichiniam nestabilumui, nei nacijos utilitaristiškai suprantamos gerovės siekiams. Klausimas, ar toks inovatyvumas gali būti suderintas su Kanto politinė filosofija. Juk atrodo nieko pastovesnio ir konservatyvesnio už Kantą visą gyvenimą praleidusi viename mieste nebuvo. Kas Kanto politinėje laikysenoje ir politinėje filosofijoje buvo tokio, kas galėtų bent iš dalies patenkinti Arendt keliamus uždavinius, oponuojant visam tam mąstymui, kuris atveria geležinkelius į Aušvicą ir į Holokaustą. Kanto politinės filosofijos ištakos kyla iš jo trečiosios – sprendimo galios kritikos. Tiesa, joje beveik nekalbame apie politiką, tačiau vėlesniuose kūriniuose, pavyzdžiui, diskutuodamas klausimą apie amžinosios taikos galimybę, Kantas politiką apibūdina kaip meną taikyti gamtos mechanizmus žmonėms valdyti. Kantas skiria organizuotus gamtos produktus ir gamtos mechanizmą, natūrmechanizmus. Daugelis iš mūsų spontaniškų troškimų yra gamtos mechanizmų, natūrmechanizmus dalys. Erotinis geismas, neapykanta, noras valdyti. Mūsų asmeniniai gamtos mechanizmai, juos fiziškai tobulinant ir prižiūrint, virsta organizuotais gamtos produktais. Panašiai, bet netapačiai, po poro šimtmečių Deleuzas ir Guattari kantiškus gamtos mechanizmus interpretavo kaip geismo mašinas. Kanto gamtos mechanizmas ir yra, bent jau didžiai dalimi, geismo mašinos, kurios skatina įtakoja praktinę politiką ir priešinasi tiems laisvės ir moralės įstatymams, kurie kyla iš proto. Menas, tiek kiek jis yra impulsyvus, ekspresyvus, skirtas malonumui, naudojasi gamtos mechanizmais, tai yra jausmais, emocijomis. Tradicinė politika Kantas priskiria meno, tai yra intersubjektyvaus tikslingumo sričiai, kai mes, veikiami gamtos mechanizmų, savo poreikiams suteikiame prasmingą, suinteresuotą formą. Politiniai sprendimai, kaip ir meniniai, dažnai yra suinteresuoti ir utilitariniai, o jiems besipriešinantis moralinis įstatymas nėra spontaniškas, bet remiasi pastoviomis transcendentalinėmis prielaidomis ir Dievo idėja. Moralinis įstatymas tai yra kategorinis imperatyvas, cituoju, elgis taip, kad tavo valios maksima visada galėtų kartu būti ir visuotinio įstatymų leidimo principas. Citatos pabaiga. Gamtos mechanizmai, kuris sąlygoja politiką, nėra būdingas moralinis įstatymas, o veikia priklausomai nuo troškimų arba interesų. Jam būdingas egoizmas, žiaurumas, nepastovumas, gamtinis spontaniškumas. Tačiau problema yra ta, kad būtent politika, kaip į praktinius gamtos mechanizmus atgręžtas veikimas, yra vienintelė priemonė įgyvendinti moralinį įstatymą. Kantas, pradėjęs svarstyti politiką, atranda, kad ir moralė, ir politika pretenduoja būti praktiniu protu. Tik politika dar siekia išstumti moralę į teorijos sritį ir viešpatauti praktikoje. Remiantis gamtos mechanizmų ir moralinių įstatymo skirtimi, Kantas atskiria ir jų teleologijas, tikslingumus. Moralės įstatymas siekia visuotinio gėrio, o politika – egoistinių interesų tenkinimo. Moralė siekia amžinosios taikos, o politika gerovės užkariaujant, pavergiant ir elgiant ir engiant silpnesnius. Kantas anaiptol nesmerkia politikos, kurie remiasi gamtos mechanizmais, kai kalbame apie tuos politinius veikėjus, kurie dar nepažino aukščiausiojo proto misijos. Jis pateisina Tomo Hobso Leviatano karo visų prieš visus teoriją, tol, kol kalbame apie pasaulį be moralės dėsnio. Utilitarinių interesų požiūrių latentinė karo būklė yra norma. Visos taikos sutartys yra laikinos, iki susidarys stipresnė koalicija, ar kuri nors pusė taps galingesnė ir pradės karą.
Karas visų prieš visus, bent jau potencialus, apibūdina iš gamtos kylančios politikos esmę. Ši su karu susijusi politikos idėja primena ir Karlo Šmito sampratimus, kuris teigia, kad politiškumas yra priešų ir draugų kova. Tačiau toks politikos aiškinimas gamtos mechanizmų kontekste pernelyg susiaurina Kanto mintis, nes jo tikslas yra priešingas – aptarti moralinio įstatymo ir politikos galimą santykį, tai yra, kaip gali politika veikti prieš gamtos mechanizmus ir kovoti dėl moralinio įstatymo ir jo pasiekmių įgyvendinimo, tai yra dėl amžinosios ir visuotinės taikos. Taigi Kantas atranda, kad politika ir moralė ne šiaip prieštarauja viena kitai, tačiau privalo bendradarbiauti, arba moralė kažkokiu būdu turi paveikti politiką ir priversti ją paklūsti. Iš pirmo žvilgsnio Kanto pretenzija – tai dar vienas, naivus ir vėliau Hegelio ir kitų išjuoktas apšvietos ketinimas. Politikuojantys moralistai nori pakeisti pasaulį, tuo metu, kai reikia už jį kovoti. Kantas supranta šį kaltinimą ir ieško būdų, kaip ši problema galėtų būti sprendžiama, bei atranda, kad sprendimo prielaida yra vieša komunikacija, proto viešumas, cituoju Kantą, Die Öffentlichkeit der Vernunft, proto viešumas. Šią idėją vėliau išplėtojo Arendt bei Jürgen Habermas. Arendt savo paskaitas apie Kanto politinę filosofiją pradeda istorijos sampratą. Kantas nebuvo istorikas, tačiau suprato, kad žmogaus gyvenimas yra per trumpas, kad išskleistų žmogaus būties žemėje tikslą. Tai galima padaryti karų bėgyje, tai yra istorija, tam, kad vėliau įžengti į amžinosios taikos būvį. Kantą domina ne praeitis, kur buvo siekiama gamtos mechanizmų paskatintų tikslų, o ateitis – atskleisti, kaip galima politiškai gyvendinti moralinį įstatymą. Todėl kai kurie politiniai Kanto samprotavimai primena utopijos žanrą. Žmogaus raidos tikslas yra pereiti iš gamtinės būtinybės į žmogiškos laisvės būklę, kaip ją aprašo moralės dėsnis. Taigi naujo politinio tapsmo tikslas yra laisvė suderinta su morale ir įstatymu siekimas. Kantas straipsnėje, ką reiškia orientuotis mąstyme, mąstymo laisvė supranta kaip aktyvų viešą minčių perteikimą. Nesant galimybės viešai perteikti savo mintis, jokios, net individualios ir su morale suderintos mąstymo laisvės nelieka, nes nunyksta kritiškumas. Mąstymo objektyvumas priklauso nuo kritikos ir viešumos. Priešingai, geidžiamo intereso, pavyzdžiui, gerovės visuomenės propagavimas negali būti laikomas mąstymo laisvė, nes toks propagavimas tiesiogiai priklauso nuo organizuotų interesų. Kanto pastabos dėl mąstymo viešumos laisvės giliai paveikė ir Habermasą, kuris Kanto išvalgoms skiria dėmesį nagrinėdamas aktyvios viešumos, viešų auditorijų, komunikacinio veiksmo ir komunikacinio proto teorijas. Vienas svarbiausių Kanto politinių traktatų yra įamžinąją taiką, kūrinio idėja subrendo ne iš karto. Ankstesnėme kūrinyje, sprendimo galios kritikoje, Kantas dar aukština karo vaidmenį lyginant su taika ir remiasi didingumo idėja. Poskyryje apie gamtos jėgą ir gamtos mechanizmą jis daro nukreipimą ir svarsto apie tai, kad labiau gerbtinas yra kariuomenės vadas nei politikas. Jis pastebi, kad karas, jei tik jis vykdomas laikantis pilietinių teisių, yra kažkas, kas išaukština ir didinga. O juo labiau karas yra didingas, jei jis atitinka tautos mąstymą. Ir kuo didesnį pavojį iškyla, kuo didesnį didvyriškumą tauta rodo, tuo reikšmingesnis yra ir didingumas. O štai ilgalaikė taika, tame kūrinyje pastebi Kantas, skatina tik tai prekybos dvasę, o kartu ir godumą, bailumą ir menkina liaudės mąstyseną. Taigi, sprendimo galios kritikoje autorius teigia, kad ilgalaikė taika yra blogis. Priešingai, jis kalba vėlesnėme traktete į amžinąją taiką, kur sako, cituoju, bet protas nuo sosto, suteikiančio aukščiausią valdžią, duoti dorovinius įstatymus, absoliučiai smerkia karą kaip teisinę procedūrą ir priešingai, kaip tiesioginę pareigą nustato taikos būklę, tačiau ši negali būti nei įvesta, nei garantuota be tautų tarpusavio sutarties. Citatos pabaiga.
Skaitydami šių dviejų kanto knygų skirtingus požiūrius į karo ir taikos vaidmenį, turime kalbėti apie kažkokį esminį požiūrio į taiką pokytį, kuris atsitiko ryšim su didžiaja Prancūzijos revoliucija. Kantas supratino ir aiškino, kad Bazelio taikos sutartis tarp revoliucijos Prancūzijos ir Vokietijos yra tik tam tikra paliaubų forma ir karas netrukus bus atgaivintas. Karo grėsmė Europoje neramino. Priešingai, racionalu tapo mąstyti, kad aukščiausiasis gėris remiasi taika ir pasiekiamas tik praktinio politinio proto dėka. Kantas nėra vienintelis kalbėjęs apie amžinąją taiką. Iki jo šią temą rašė Erasmas Roterdamietis 16 amžiaus pradžioje, kūrinyje iš visur išvarytos ir visų sumuštos taikos skundas, kuriame derinamas tikėjimas humanistinėmis vertybėmis ir krikščioniškomis laisvėmis, bei kritikuojamas nusikalstamas valdovų egoizmas, tautų nelaimių šaltinis. Šis kūrinys įtakojo abatą Saint-Pierre, kuris 1713 metais parašė kūrinį amžinosios taikos Europoje užtikrinimo projektas. Šis kūrinys vėliau įkvėpė Žaną Žaką Ruso. Ruso parašė esė Tvari taika Europos federacijoje, o vėliau ir kita samprotavimas apie amžinąją taiką 1761 metai, kuriame teigia, kad tik visuotinis karas ir vienos šalies pergalė jame bei protingas respublikos kūrimas gali atverti amžinąją taiką. Šie Ruso samprotavimai galėjo paskatinti Prancūzijos revoliuciją ir Napoleono karus. Kantas ir seka, Ruso ir jį atmeta, manydamas, kad joks karas negali paskatinti amžinosios taikos, kuri kyla ne iš gamtos mechanizmo, o iš moralinio dėsnio. Jo manimo amžinąją taiką galima pasiekti tik politikos dėka, sukuriant laisvų respublikų federaciją viešos diskusijos būdu, nes bet kokios kitos sutartys nebus pakankamai įpareigojančios. Taigi viešuma, pasaulio respublika, valdžių pasidalimo principas gali atverti amžinosios taikos vartus. Tikroji laisvė yra nenatūrali, o kylanti iš moralinio dėsnio, iš kategorinio imperatyvo, bei susijusių maksimų ir iš aukščiausių, tačiau subjektyviai perteiktų idealų. Tačiau, klausia Arendt, ar teisinė moralinio dėsnio įpareigota laisvė vis dar yra spontaniška, be priežastinė, meniška? Arendt, remdamasi Augustinu, įrodinėja, kad tai neprieštarauja Kanto sąlygoms. Reikalas tas, kad protas privalo būti kritiškas savo idealams, kurie yra prieštaringi, kai tik mes peržengėme racionalias ribas ir sprendžiame apie tai, kas protui tiesiogiai nėra duota. Kita vertus, būtent protui, o ne gamtai, yra būdingas kūrimas iš niekio, creatio ex nihilo, kaip kalba šventas Augustinas, yra Arendt. Arba, kitaip tariant, natališkumas, nauja pradžia. Arendt manimo, tikrasis aukščiausias natališkumas, nauja pradžia yra ne gamtos, o viešo proto gebėjimas. Kantas, grino proto kritikoje, kalbėdamas apie laisvės antinomiją įvardyje, kai kurie įvykiai gali neturėti jokios priežasties. Vadinasi, naujumo, taip pat ir meninio plėtra, kuri remiasi vien tik proto gebėjimais ir viešuma, gali būti suderinta su amžinosios taikos siekiu. Vis dėlto tai yra pakankamai utopiški samprotavimai apie amžinąją taiką. Tik aš nelaikau utopizmo neigiamą sąvoką, o aktyvę proto viziją, kuri atrakina ateities vartus. O su gamtos mechanizmais ir su geismo mašinomis derinama politika negali būti utopiška ir todėl niekada nesugebės pasiekti amžinosios taikos. Ačiū uždėmesi. Ir dabar kviešiau žodį tarti Pranciškų Gricių iš Vilniaus universiteto. Prašau, žodis jums. Na, dar tikiuosi, turite šiek tiek jėgų paklausyti porą pranešimų. Suprantu, kad jau buvo ganėtinai daug jų ir daug naujų idėjų, kurios atsirado
šiuose diskusijose, sakykime, pranešimuose. Ir aš šiandien kalbėsiu apie Immanuelio Kanto transcendentalinę logiką ir šiuolaikinės analitinės filosofijos kontekstuose. Taip pranešime išsikėliau tikslą parodyti, kad dalies analitinės filosofijos atstovų turimos nuostatos apie logikos prigimti, nuostatos, kurios yra nesuderinamos su Kanto transcendentalinė logika, yra nepagristos. Tai jau tiksliau pasakysiu, ką turiu galvoje, bet prieš tai klauskime, kas iš viso yra analitinė filosofija, bei kas yra Kanto transcendentalinė logika. Bendrai galėtumėm sakyti, kad analitinė filosofija yra viena iš dominuojančių šiuolaikinio filosofijos ryčių ir jos atstovus vienyje nuostata, kad loginės analizės metodas gali padėti spręsti pamatinės filosofinės problemas. Tai yra, kad pasitelkdami loginę analizę, loginės analizės metodą galime preciziškai tam tikrą prasme apibrėžti filosofinės pozicijas bei problemas, kurias sprendžia filosofai. Ir tokiu būdu šis metodas įgalina mus, sakykime, vertinti alternatyves filosofinės teorijas pagal griežtesnius mokslinius standartus. Tai yra aiškinamąją galią, paprastumą teorijų sėkmenų, sakykime, suderinamumą su nepriklausomais žinomais faktais ir taip toliau. Kaip žinia, Immanuelis Kantas, kalbėdamas apie logiką, išskiria dvi jos rūšis, tai yra bendrąją ir transcendentalinę logiką. Tai jei bendroji logika Kanto žodžiais, cituoju, abstrahuojasi nuo pažinimo bet kokio turinio, tai yra tyria vien tik žinių santykių su kitomis žiniomis loginę formą, tai kita vertus transcendentalinė logika, apie kurią šiandien daugiau jau kalbėjo kiti pranešėjai, tai jį pasižymi tuo, kad jį turėtų atskleisti pačio intelekto, kiek jis a priori siejasi su stebiniais ir tokiu būdu juos determinuoja pamatinius veikimo principus. Tai yra, kad transcendentalinės logikos užduotis, na ir apsiribosiu pranešimo metu apie analitiką, kalbėdamas, iš esmės atrasti visas būtinas ir universales objekto apibrėžtis, kiek jos pareina nuo intelekto a priori. Iš esmės atrasti grynojo intelekto pagrindinių teiginių sistemą, tai yra kategorijų veikimas, sakykime, per schematizmą. Pavyzdžiui, tokius teiginius, kaip tokius dėsnius, kaip visi stebiniai yra ekstensyvūs dydžiai, visi kitimai vyksta pagal priežasties ir padarinio ryšio dėsnį. Kas šioje vietoje nutinka, kad šiuolaikinės analitinės filosofijos atstovai ir logikai kreivai tam tikrą prasme žiūri į Kanto šitą pasiūlymą. Tai yra, kad žiūri nepalankiai, sakykime, į faktą tai, kad Kanto kuriama logika yra informatyvi. Jinai juk turėtų apimti visas intelekto a priori universales sintetinės tiesas apie galimus patyrimo objektus. Bet kita vertus sakoma, kad logika turėtų būti kažkas neutralaus. Tai, kas mums leidžia įvertinti tam tikrus mąstymo principus, neatsižvelgiant į objektą, apie kurį mąstome, mes turėtume išlikti neutralus logikos ribose. Ir dėl to tam tikrą prasme žiūrima nepalankiai į Kanto logiką. Pavyzdžiui, Marta ir Viljamas Klyniai tokie, turbūt plačiausiai žinomome logikos istorijos veikale logikos raida, kalbėdami apie Kanto, sako, kad tai jis su savo transcendentalizmu pradėjo keisto metafizikos ir epistemologijos mišinio gamybą, mišinio, kuris Hegelio ir kitų 19 amžiaus idealistų buvo pristatytas kaip logika. Tokia, galėtumėm sakyti, yra ir iki šiol bendra analitinės filosofijos atstovų nuostata apie Kanto transcendentalinę logiką. Tarkime, prieš 10 metų čia yra išpublikuotas toksai straipsnis Kanto transcendentalinės logikos formalizacija ir du autoriai yra, kurie, sakykime, be jokio eksplicitiško pagrindimo teigia tokį teiginį, kaip čia matome, kad logika ir filosofai Kanto logiką dažniausiai atveju vertino neigiamai. Tai, ką Kantas vadino bendra ar formalia logika, atmetama kaip ganėtinai arbitraliai parinktas predikato logikos fragmentas, o tai, ką jis vadino transcendentalinė logika, iš vis nėra laikoma logika. Ir šitą faktą jie priima, sakykime, be jokio argumento, kaip tiesiog savaime suprantama faktą. Čia svarbu gal suprasti, kad dabar mes nekalbame apie tai, ar analitinės filosofijos atstovai bendrai turi ar neturi kitų priežasčių atmesti Kanto transcendentalinės logikos, tarkime, iš vis atsisakant juslumo ir intelekto skirties. Dabar labiau kalbame apie tai, kad ji de facto dažnai a priori atmetama kaip logika, vien dėl to, kad ji per daug pasako apie pasaulį.
Ir konkrečiai vat, prieš šią pažiūrą, kad Kanto transcendentalinė logika, žvelgiant iš šiuolaikinės analitinės filosofijos perspektyvos, yra nepateisinama kaip logika, vien dėl to, kad ši logika yra informatyvi ir norėčiau dabar argumentuoti. Bet reikėtų pradžioje išsiaiškinti, ką vis dėlto laikome šiuolaikinę logiką, jeigu norim suprasti, ar tai atitinka kažkokius standartus ar ne. Tai formulė prasme, studijuodami logiką, mes užsiemame tokiu matematiniu, matematika tam tikrą prasme. Tai formulė logika susideda iš visų pirma teisyklingų formulios kalbos išraiškų specifikacijos. Čia pateikiu tam tikros vienos logikos, tai yra visiškai matematiniai simbolizmai. Antra, iš dedukcinės sistemos, čia konkrečiai modalinė teiginių logika. Ir dedukcinės sistemos, kuris nusako aksijomas bei išvedimo taisyklės. Ir trečia, iš formulios semantikos. Tai yra apibrėžiame taisyklingų išraiškų teisingumo sąlygas atžvilgiu tam tikrų matematinių modelių bei eksplikuojame loginio pagristumo savoką, kuri yra esminė logikai. Mes norim pasakyti, kas iš ko plaukia logiškai. Ne dėl kitų priežasčių, kad mes indukciškai ir dar kažkaip tai numatome, kad kažkas tai, kažkokie teiginiai gali duoti pagrindo kitiems teiginiams, bet sakome, kad logiškai plaukia iš vienų teiginių kiti teiginiai. Negalėtumėm priimti prielaidų, neprimdami išvados, nepadarydami loginės klaidos. Ir ką mes darome studijuodami logiką? Mokomės pritaikyti tam tikras išvedimo taisyklės arba užsiimame metalogiką, tai yra bandome išsiaiškinti matematinės dedukcinių sistemų bei formalių semantikos savybės. Na, tarkime, ar logika yra pilna, ar ir neprieštaringa ir panašiai. Visa tai iš esmės yra matematika ir tam, kad sėkmingų tuo užsiimtume, mums visiškai nebūtina pateikti jokios filosofiškai prasmingos šių matematinių objektų interpretacijos. Mums iš vis nebūtina pateikti jokios loginių simbolių interpretacijos. Mąstome matematiškai ir manipuliuojame simboliais, vien tik pagal eksplicitiškai apibrieštas taisyklės. Ką dar išmokstame studijuodami logiką, tai sakyti, kad tam tikros formalios kalbos išraiškos yra išvedamos būtent šioje dedukcinėje sistemoje, nes logikų yra daug. Kad tam tikros išraiškos yra tapačiai teisingos būtent šių formalių semantikų atžvilgių. Ir šis faktas paaiškinamas ganai pragmatiniais metimais, sakykime, kad mokindamėsi logikos, jeigu mes nevartotumėm išraiškos išvedama atžvilgiu tam tikros dedukcinės sistemos, tai dažnu atveju paprasčiausiai nesusikalbėtumėm. Vienas atėjęs į kursą sakytų, kad, tarkim, negalimo trečio dėsnis yra tiesiog teorema, kiekvienas negalimo trečio dėsnio substitucijos atvejais, o kitas sakytų, kad taip nėra. Negalimo trečio dėsnis yra dėsnis, kad kiekvienas teiginys yra arba teisingas, arba klaidingas ir negali būti kitaip, sakykime. Arba, kaip Plečkaitė sakydavo, profesorius neteko man pačiam susidurti, bet sakydavo, kad, na, šalimoje auditorijoje arba yra kėdė, arba jos nėra. Ir šitą mes galim žinoti vien loginiais principais, mums nereikia nueiti pažiūrėti ir išsiaiškinti, ar ta kėdė yra ar nėra. Tai mes sakome, kad išvedama iš dedukcinės sistemos X tam, kad specifikuotumėm, apie kurią logiką kalba. Kai susitinka, sakykime, du matematikai ir vienas iš jų sako, kad lygi grečio aksijoma galiojo, kitas ne, tai jie puikiausiai supranta, jog jie tiesiog kalba apie skirtingas geometrijas, vienas apie euklidinę, kitas apie neuklidinę. Lygiai taip pat ir mūsų logikai, vienas sakydamas, kad negalimo trečio dėsnis galioja, kalba, tarkim, apie klasikinę teiginių logiką, kitas teigdamas, kad negalimo trečio dėsnis negalioja, kalba apie intuicionistinę teiginių logiką. Mums svarbu fiksuoti šiuo metu, kad toks sintaktinio ir semantinio loginio segmens savokos surelatyvinimas iki tam tikrų konkrečių matematiškai apibrieštų formalizmų, tai yra matematinių logikų, yra kasdienė praktika, kuria vadovaujamasi logikos vadovėliuose bei logikai skirtuose kursuose. Bet kita vertus, filosofams loginės sistemos yra įdomios tikrai ne dėl to, kad jos formuliai pasižymi tam tikromis savybėmis. Nors savaime suprantama, kad tam tikros logikos filosofams gali būti neįdomios vien dėl to, kad jos turi tam tikras nevykusias matematinės savybės. Ne, filosofiškai svarbios yra tos logikos, kurios turi aiškias interpretacijas ir yra bent jau numatomai apie tikruosius loginius sekmenis. Mes norim pasakyti, kad iš tikrųjų yra taip, kad jeigu tu priėmė prielaidas, turi priimti ir išvadą. Ir pavyzdžiui, kaip teigia Tomas Jageris, čia pateikiu jo citato savo straipsnį aktualistinę semantiką predikatų modaliniai logikai, siekiant nustatyti ar formali semantika
yra filosofiškai sėkmingoms, reikia apsvarstyti taikomąją semantiką, kur jie lydė ir pratėsė, kad jei modelinės logikos modelius interpretuojame, modelinės logikos, tai logikos, kuri tyrinėja galimybę ir būtinybę, modelius kaip esančius apie galimus pasaulius, tai norėsime formulios semantikos, kurie atitinka faktus, tokios, kurie atspindi galimų pasaulio tikrovę. Taip sakant, mes turim logiką, kuri yra pritaikyta kažkokiai sričiai, mes bandome kažką išreikšti matematiškai ir tada mums įdomios filosofams yra tos logikos, kurios turėtų užfiksuoti tos faktus, kurie yra tikrovė, kitaip sakant, atitiktų tam tikrą prasme daiktų prigimti. Tai galime klausti, tarkim, apie pačioj klausimas yra, kokios modelinės logikos norime ir čia yra ganėtinai garsus toksai dėsnis barkant schema, vadinama. Tai galime klausti, ar mes norėtumėm tokios logikos, kurioje šis dėsnis galioja, ar tokios, kurios negalioja. Ir kalbant apie logiką šią prasme, visai suprantami Timothy Williamsono pasisakymai, kad logika niekada negali būti neutralus metafizinio ar kitokių mokslinių diskusijų vertintojas, o greičiau jau yra tų pačių disputų dalyvis. Kaip jis teigia, visi pagrindiniai loginiai principai buvo atmesti dėl metafizinių priežasčių. O jei taip, tai tikrai nėra į ką atsiremti kaip į absoliučiai neutralų loginį pagrindą. Net jei priimame, sakykime, šiuolaikinėse diskusijose neprieštaravimo dėsnį ar negalimo trečio dėsnį, tai vis tik atrasime tam tikrų metafizikų manančių, kad Melagio paradoksas ar Rasilo aibė paneigė neprieštaravimo dėsnį, ar kad atsitiktinių teiginių apie ateitį problema turėtų būti sprendžiama atsisakius negalimo trečio dėsnio. Kitaip sakant, rasime tokių filosofų, kurie dėl to, kad kažkaip įsipareigojo tam tikroms pozicijoms apie tai, kas yra iš tikrųjų, mano, kad tam tikri tariamai loginiai principai yra netikri loginiai principai. Kitaip sakant, čia toliau pratėsiu Williamsono citatą, logika neturi metafiziškai neutralaus brandulio. Ir toliau mes galime tada svarstyti, kas yra iš esmės atliekama. Tarkime, mes kalbam apie tą pačią modelinę logiką, kai kalbam apie galimybę ir būtinybę, mes galime svarstyti, ar šita logika, sakykime, kur būtinai visi individai būtinai egzistuoja, ar kad būtinai visi individai turi esmės, yra principai, kurie yra loginiai principai. Principai, kurie iš tikrųjų galioja. Ir mes tam tikrą prasme užsiemam tokiam diskusijom, sakykime, analitinės filosofijos kontekstuose. Klausimai, aišku, kokie tie principai turėtų būti, yra savaime suprantama didelių akademinių diskusijų objektas. Bet kuriuo atveju mums svarbu fiksuoti tai, kad šiuolaikinės analitinės filosofijos kontekstuose galime visiškai rimtai kalbėti apie loginių sistemų metafiziką. Ir nežinau, manau, turint omeny visą tą kontekstą, kurį ką tik nusekiau, galima pakankamai lengvai suprasti, kad šiuolaikinė akademinė vartosinė žodis logika turi bent dvi prasmes. Nors nesakau normatyvinio teiginio, kad ir turėtų turėti šias dvi reikšmes. Palieku kaip atvirą galimybę, kad galbūt viena iš šių prasmių yra kažkuria prasme klaidinga. Tai viena prasme, kai mes kalbėjome apie matematinę grinai logiką, kur mums rūpi tiesiog matematiniai klausimai ir priimame sintaktinio ir semantinio loginio segmentų sąvokas kaip esančias reliatyves atžvilgių loginių sistemų, apie kurias kalbame. Ir visai kita, kai mums rūpi filosofiniai klausimai apie tikrovę, kuriai buvo numatyta ši logika, kai mums rūpi tikroji logika. Pavyzdžiui, aletinėje modalinėje logika atitinkanti modulumų prigimti, tai yra tokia, kurios teoremos, tai ką galime išvesti, yra metafiziškai universalios modalinės tiesos ir, sakykime, kurios teoremų yra pakankamai, kad apimtume visas metafiziškai universalias modalinės tiesas. Šiuo atveju mes klausime ne apie loginio sėkmens ryšį atžvilgių tam tikros matematiškai apibrėžtos logikos, bet apie tikrąjį loginį sėkmens ryšį. Žinoma, vis dar atžvilgių interpretacijos, kurią, sakykime, suteikiam formulios kalbos ženklams. Mes turime sakyti, kad tam tikra ten apversta A yra visi ir panašiai. Tai galėtumėm vaizdą susidaryti toks, kad matematinė logika, kuri yra vadovėliuose, išdėsto tam tikrą prasme opcijas visas, kurios atitinka tam tikras filosofinės pozicijos. Bet kai tu ieškai to filosofinę prasme kažkokios logikos, kurie iš tikrųjų fiksuotų loginio sėkmens ryšį, tai tu iš tų bandai pasakyti, kuri iš tikrųjų de facto atitinka to dalyko prigimti, apie kurį kalbam. Ar temporaliniai logikoje apie laiko, lėtiniai apie galimybę ir taip toliau. Ir išvada, kuri iš viso to, ką tik pasakiau, plaukia, yra ganėtinai paprasta. Kad kalbėdami apie logiką tą antrąją reikšmę, galime kalbėti apie informatyvę logiką. Apie logiką, kuri
priklausomai nuo objekto, kuriai nagrinėti yra skirta, yra sumišusi su metafizika ar epistemologija. Apie logiką, kuri išreiškia metafizinės ar epistemologinės pozicijas. Galime net rasti tam tikrų panašumų, akivaizdžių panašumų su Kanto pozicija. Ne tai, kad labai glaudžių panašumų, bet šio pranešimo metu transcendentalinės logikos užduotį įvardinau kaip rasti visas būtinas ir universalias objekto apibrėžtis, kiek jos pareina nuo intelekto a priori, iš esmės atrasti grynojo intelekto pagrindinių teiginių sistemą. O šiuolaikinės aletinės modalinės logikos atstovų užduotį apibrėžiau kaip rasti visas būtinas ir universalias objekto modalinės apibrėžtis, iš esmės atrasti formalią logiką, kurioje užfiksuojami visi modalinės metafizikos pamatiniai principai. Abi užduotis būtų galima apibūdinti kaip objektų pamatinių apibrėžčių paieškas. Žinoma, neužmirštant to, kad Kantui objektas su pirma yra reiškinys, o šiuolaikinėje analitinėje metafizikoje mes kalbame apie daiktą patį savaime. Visgi lieka daug klausimų, ar Kanto skirtis tarp jauslumo ir intelekto, kuria grindžiama visa transcendentalinė logika, yra pagrįsta, bei ar galima iš Kanto transcendentalinės logikos išpešti kažką panašaus į šiuolaikinę logiką su dedukcinė sistema bei formalia semantika ir taip toliau. Šie klausimai yra įdomus ir pakankamai pagrįsti, tačiau tikrai nederėtų jos diskvalifikuoti kaip logikos vien dėl to, kad ji yra informatyvi. Būtent tai ir norėjau šiandien jums pasakyti. Ačiū labai. Ačiū, Pranciškau. Ir dar turime vieną pranešimą, kurį atsiuntė Edvardas Rimkus iš Vilniaus Gedimino technikos universiteto, kuris irgi yra vaizdo pranešimas. Tad kviečiu skirti dėmesį mūsų paskutiniajam šios dienos moksliniam pranešimui. Labadiena konferencijos organizatoriai, dalyviai ir svečiai. Džiaugiuosi, kad Klaipėdoje vyksta Kantui skirtas mokslo renginys ir kad turiu galimybę šiame renginyje bent virtualiai dalyvauti. Pažinimo ribų klausimas arba problema iškyla Kanto teorinėje filosofijoje, kurią geriausiai reprezentuoja pagrindinis ir garsiausias Kanto filosofinis darbas – grynojo proto kritika. Apskritai šiuolaikiniame kantizme Kanto tyrinėjimuose daroma tokia skirtis tarp Kanto teorinės ir visos likusios filosofijos, tai Kanto teorinėje filosofijoje. Daugiausiai nagrinėjami gnoseologiniai klausimai, kantiškoji fizikos samprata, o tai neteoriniai filosofijai paprastai priskiriama Kanto etika, estetiniai, antropologiniai, teisės, religijos ir kiti klausimai. Kanto filosofijos kontekste apie pažinimo ribas galima kalbėti dviem aspektais – metafizikos kaip spekuliatyvaus pažinimo požiūrių ir gamtos mokslo prasme. Kantas savo teorijoje įveda dvi pagrindinės skirtis – tarp juslumo ir mąstymo, kita fundamentali skirtis yra tarp daikto savaime reiškinio. Šitos skirtis susilaukia istorinėje recepcijos tradicijoje labai daug kontroversiškų vertinimų. Praktiškai buvo atmesta tiek viena, tiek kita skirtis vokiečių idealizme, gal kiek labiau primama buvo pradėti tik 19 amžiaus antroje pusėje, kalbant apie daikto savaime reiškinio skirtį ir taip toliau. Iš esmės tik 20-ame amžiuje vėl galima sakyti grįžtamo prie visos Kanto teorinės filosofijos, bandama ją įvairiai rekonstruoti, interpretuoti ir šią prasme nebeišmesti iš tų skirčių iš Kanto filosofinės teorijos. Pirmoji skirtis tarp juslumo ir mąstymo pagrindžia kantiškąją priorizmą. Kanto požiūriu, pažindamas tikrovę, žmogus naudoja sąvokas ir teorinius principus, kurie nėra tiesiog išvedami iš daiktų, bet patys yra daiktų arba tikrovės pažinimo instrumentai. Tai iš esmės yra konceptualiai žmogiškai pažinimo grindžiantis elementai. Tai yra pačios įvairiausios sąvokos, teoriniai principai, pamatinės kategorijos ir taip toliau. Antroji skirtis, į kurią savo pranešime daugiausiai telksiuosi, tai yra skirtis tarp daikto savaime ir reiškinio.
leidžia Kantui apmastyti gamtos pažinimo arba, kaip mes dabar pasakytume, eksperimentinės matematinės gamtotyros ir metafizinio pažinimo ribas. Abi šios skirtis be abejo Kanto filosofijoje, teorinėje filosofijoje yra glaudžiai susijusi. Kantas atsiriboja nuo tradicinės spekuliatyviosios arba transcendentinės metafizikos ir jai priešina savo transcendentalinės metafizikos projektą, kurio pagrindinis tikslas iš esmės yra tam tikro mokslo, kuris tyria nebe objektus, bet jų pažinimo būdus sukūrimas. Tai turėtų būti kritinis filosofinis mokslas, kuris tyria žmogiškojo proto produktų sąvokas, teorinius principus, pamatinės kategorijas, abstrakcijas ir taip toliau. Kantas priejo išvadą, kad senoji spekuliatyvioji metafizika kaip mokslas yra negalima, nes joje sąvokos nėra susiejamos su juslinė medžiaga, todėl jos pažintiniai rezultatai yra nepatikimi. Tradicinėje metafizikoje, pagal Kantą suformuluojami, iš esmės neįrodami ir lygiai taip pat teoriškai nepaneigiami spekuliatyvūs teiginiai, pavyzdžiui, apie sielą, dievą, pasaulį kaip visumą. Na ir visa šita Kanto pozicija grindžia, konceptualiai grindžia kantiškasis patyrimo, supratimas patyrimo arba empirinį pažinimą Kantą supranta kaip juslinės medžiagos ir apriorinių juslumo, mąstymo formų, schemų sintezė. Na, ir patikimas jo požiūriu yra pažinimas tik kaip reiškinių, juslinių reiškinių pažinimas. Tai yra tokia vat, teorinė bazė, kurio remdamasis Kantas atmeta kaip neteikiančią pažinimo būtent tą spekuliatyvėje transcendentinę metafiziką, nes jį peržengia patyrimą ir bando savo tyrinėjimus lygyti vien tik tai sąvokomis, aš atmesme nebepaiso juslinės medžiagos. Tai iš esmės spekuliatyvioji metafizika Kanto požiūrį neteikia pažinimo, nes nesintezuoja savo mintinių vaizdinių arba apriorinių sąvokų ir principų su jūsliniais stebiniais. Nepaisant to, Kantas nebuvo savojo laikmečio pozitivistas. Jis nemanė, kad apskritai negalima jokia metafizika. Jis iš esmės atmetė tik teorinio grynojo proto priemonėmis kūrimo metafiziką, tačiau nemanė, kad nėra galimybės kitų būdų pagrįsti metafizinius teiginius. Metafizika jo požiūriu galima ir kaip praktinio proto postulatai arba tam tikri tikėjimo teiginiai, kurie gali pagrįsti žmogaus praktinę veiklą ir moralę. Taip, tai dabar galbūt pereisiu prie kito aspekto. Apskritai, kantiškasis metafizikos supratimas gali būti kritikuojamas. Kantas pats teigia, kad metafizika iš esmės turi reikalą tik su principais ir jų taikymo apribojimais, nustatomais irgi tų pačių principų, tai iš esmės apriorinis požiūris, tam tikra pozicija arba spekuliatyvus draudimas. Na, kuris iš esmės neleidžia peržengti juslinių duočių mąstymą. Be abejo, jo šitas požiūris susilaukė gana greit kritikos, ypač vokiečių klasikinėme idealizme, čia ypač Šelingas ir Hegelis, aršiai priešinosi būtent tokiam, galima sakyti, kalėjimui, kurį pastatė Kantas visai tradiciniai metafizikai, bet na, iš esmės tos diskusijos užsitęsė, teorinės kontroversijos yra labai sudėtingos ir kadangi yra labai daug laiko, aš jas kol kas per daug nesigilinsiu. Kitas aspektas, kalbant apie pažinimo ribas gamtos moksluose, galima pasakyti, kad Kantui apskritai nebuvo svetima mokslinės minties neribotos plėtros idėja. Čia pacituosiu labai trumpai patį Kantą, prolegomenuose jis teigia, kad pažinimo plėtimasis matematikoje ir vis naujų atradimų galimybė yra begaliniai. Taip pat begalinis ir naujų gamtos savybių atradimas, naujų jėgų ir dėsnių atradimas. Kantas iš esmės suprato ir vertino savojo laikmečio gamtos
mokslo ir matematikos pasiekimus. Jam buvo gerai žinoma Newtono fizika, kiti gamtamoksliniai laimėjimai, pats jis yra įvardėjimas kaip vienos kosmologinės hipotezės autorius. Bet kita vertus, jis matydamas mokslo progresą ir pasitikėdamas mokslinį tikrovės pažinimu, tuo pat metu jis kalbėjo ir apie gamtamokslinio pažinimo ribas, kaip tą reikėtų suprasti. Žvelgiant iš šio laikinio mokslo perspektyvos, galima teikti, kad mokslas dažnai turi galimybę pavirsti į praktiką. Arba tiesiog faktiškai virsta į praktiką. Dėsniai yra tam, kad būtų galima prognozuoti ir techniškai kontroliuoti reiškinius. Žvelgiant iš Kanto naudotos silogistikos perspektyvos, dėsniai yra universalūs A arba E tipo teiginiai. Visi S yra P, ne vienas S nėra P, būtų tokios loginės formulės šių universaliųjų teiginių tipų. Universalūs teiginiai yra induktyvūs apibendrinimai, kurie nėra 100% patikimi, jie yra tikėtini. Matematikas ir logikas Džordžas Būlis tokiems teiginiams apskritai nesuteikė egzistencinio statuso. Todėl jo loginis kvadratas yra daug griežtesnis nei Aristotelio. Žmogui neįmanoma įrodyti universalių teiginių teisingumo. Žmogus negali pažinti visų visatos objektų visose sąlygose, kad įrodytų universaliuosius teiginius. Na, iš esmės yra begalinis objektų skaičius, kuriem galima pritaikyti kokius nors dėsnius. Na, mes sakome, pavyzdžiui, kad augalai nėra gyvūnai arba kad medžiai yra augalai, bet gal kur nors visatoje yra planetų, kur medžiai geba judėti, yra sąmoningos, gal net kalbančios būtybės. Kas ten žino, kas tą gali įrodyti arba paneigti. Tai? Karlas Raimundas Poperis taip pat nepasitikėjo, na, ir iš esmės atmetė induktyvistinę mokslo sampratą. Vietoje jos jis kūrė savo deduktyvistinį mokslo įsivaizdavimą, mokslo teoriją. Universalūs teiginiai, dėsniai jo teorijoje buvo perinterpretuoti arba pradėti traktuoti kaip hipotezės, tik kaip hipotezės. Gamtos mokslai, kaip pasakytų Poperis, bando eksperimentiškai testuoti įvairias hipotezės. Patikimos teorijos yra daugiausiai tokių patikrinimų arba empirinių testų atlaikiusios hipotezės. Dėsniai kaip hipotezės yra kontingentiški, jie veikia tam tikrose sąlygose. Dar grįžtant prie logikos, mes žinome, kad apibrėžimas, jeigu jis nėra matematinis, kuris daugeliu atveju yra sukonstruotas arba įrodomas teoremose, veda į begalinį loginį regresą. Na, visose iš esmės moksluose išskyrus matematiką, mes galime susidurti su begalinio loginio regreso problema. Galima be galo vienas mokslinės sąvokas apibrėžinėti per kitas. Šiuolaikinė fizika, ypač materijos sandara, tyrinėjančios disciplinos, kaip atomo teorija arba kvantinė fizika, taip pat pateikia daugybę eksperimentų, kurie glumina tiek sveiką protą, tiek šios technomokslo srities ekspertus. Na, pavyzdžiui, kalbama apie elektronus gebančius keistis informaciją iš karto, visiškai sinchroniškai, nepriklausomai nuo jų buvimo vietos ir nuo atstumo tarp jų. Tai iš esmės daug didesnių šviesą greičių vyksta, na, kokie norime sakyti, informacinė apykaita. Tai visi šitie pavyzdžiai tarsi įrodo, kad mokslas, šiuolaikinis mokslas praėjus 200 metų po Kanto vis dar nepažįsta tikrovės kaip daikto paties savaime. Gamtos moksluose ir apskritai bet kuriame moksle reiškinius siekiame paaiškinti priežastiniais sąryšiais, išardyti jos į struktūrinius elementus ir vėl sudėlioti. Paprastai aiškinam vienus reiškinius per kitus. Gamtotyroje būtent ir nagrinėjami patys įvairiausių tų reiškinių
santykiai, sąryšiai, koreliacijos, bet, kaip pasakytų Kantas, daiktas savaime iš to nėra pažįstamas, nesvarbu, kokie tie santykiai būtų nagrinėjami, ar erdviniai, ar laikiniai, ar priežastiniai, ar struktūriniai, iš tokių santykių, reiškinių santykių nėra tikrovė pažįstama pati savaime. Tas tikrovės klausimas Kanto teorijoje pasirodo tarsi neišsprendžiamas. Daiktus nagrinėjant struktūriškai ir funkciškai, vienus reiškinius aiškinant per kitus, mes susidūrėme su pažinimo ribomis. Vienų reiškinių aiškinimas kitais daiktų ir jų atsiradimo sąlygų nagrinėjimas sukelia begalinių ontologinio regreso problemą. Tai yra problema, kuri šiuolaikinėme moksle iškyla tiek mikro, tiek makro lygmenyje. Skaldant atomą atrandamos vis naujos elementaresnės dalelės, galiausiai kalbam apie stygas, kurie iš esmės yra tokie matematiniai objektai turbūt, na ir taip toliau, įvairių ten dar minimalesnių struktūrinių elementų aptinka šiuolaikiniai fizikai. Tai makro lygmenyje viską paaiškinti turėtų didžiojo sprogimo teorija, kuri vis dėl to klausimų be abejo neužbaigė, mes norėtume žinoti ne tik, kas sukėlė didįjį sprogimą, bet ir kas sukėlė didžiojo sprogimo sukėlėją. Formuluojamos taip pat tamsiosios materijos ir tamsiosios energijos hipotezės, kurios turėtų paaiškinti tiek mikro, tiek makro objektų tam tikrus aspektus. Tai, kadangi laiko nėra daug, nenoriu jo viršyti jūsų diskusijų sąskaitą. Dėkoju visiems už dėmesį ir linkiu įdomių diskusijų. Tai kągi, išklausėme visus šios dienos pranešimus ir dabar pats laikas trumpai pertraukėliai, kavos pertraukėliai, kadangi jau šiek tiek mes, nebe įsitenkame į laiką, tai galbūt 15 minučių pertraukėlę tuomet padarykime ir tada lygiai 13.30 galėsime sugrįžti, visus kviečiu tą daryti, kurie dar turi energijos ir kurie galbūt norėtų, pageidautų užduoti klausimus, pasidalinti įžvalgomis pranešimų pristatytojams. Ir lygiai taip pat dalyvauti konferencijoje ir pasikalbėti apie Kanto giminės, baltiškųjų, lietuviškųjų šaknų įprasminimo galimybės, sąlygas ir reikšmę Klaipėdos mieste. Tad po 15 minučių galėsim pratesti.